Neturi, neturi, kai Alex Jones rėkia, viskas gerai, tu nusiramink. Tas, kuris priima sprendimus, jis patiria spaudimo iš visų interesų grupių. Tos interesų grupės nebūtinai visos tiesiog ateina prie Seimo su plakatu. Ne, jie veikia ir kitokiais metodais, ir iš tų vat, konspiracinių teorijų, ir iš mafijos filmų, ir ne tik. Tai mes turim suteikti realiai ministrui stogą nuo mafijos. Taip. Yra konspiracija tą mėsą ir tą pieną mums įkišti kaip natūralų tradicijų puoselėjimą. Jūs žinote Platono olos alegoriją. Pasiūlymas yra ne ištraukti juos iš olos, bet įdėti kitą skaidrę. Ne, įtraukti. Geresnę skaidrę. Ne, įtraukti į savo olą, nes Lietuvai nereikėtų lietuviškos Gretos Thunberg, jai reikėtų lietuviško Alex Jones. Prašau už neįsilavinimą, kas yra Alex Jones. Tu nežinai Alex Jones. Seniorai tokie. I don't like them putting chemicals in the water that turn the friggin' frogs gay. Iškirpti, montuot, kaip sakiau, ten naujų atsakymų. Gerai, tai dabar jau pradedam. Taip, tai sveiki, GPB podcastas, ketvirta serija, ketvirta ar ne? Berods. Jo, ketvirta serija, kuri yra gana ypatinga, nes mes esame kitoje vietoje. Ir ne tik kitoje vietoje, bet ir su labai skirtingi žmonėm negu paprastai. Tai yra all new crew beveik, išskyrus Karolį. Tai va, busi pagerbtas kaip veteranas. Taip. Aš ne į tą kamerą žiūrėjau baisu. Nežinau, ar aš... Tai gal pradėsime nuo to, ar pradėsime nuo prisistatymo, tai pradėsiu nuo savęs, nes tai yra mano debiutas. Tai aš esu Aleksandras, esu žurnalistas. Kam įdomu, tas išsiguglins, kur dirbu ir ką veikiu daugiau, bet pradžiai taip, sakykime, kad esu žurnalistas ir nežinau, aktyvus labai pilietiškas žmogus, labai pilietiškas, pats pilietiškiausias. Tai, na ir turime porą kitų mūsų draugų, pažįstamų, suinteresuotų asmenų tema, kurią šiandien aptarsime, arba temas. Mhm. Tai štai perdoname žodį. Jo. Tai aš esu Naglis Autukas, aš esu antro kurso sociologijos studentas, tai esu sociologas. Aš padėjau savo merginai parašyti GPB straipsnį, tai mėgstu laikyti save žurnalistu ir padedu dabar organizuoti Fridays for Future renginį, tai esu klimato aktyvistas ir tikiuosi paraginti jūs atvykti į mano protestą. Sveiki, aš esu Ieva Budraitė. Pagal išsilavinimą turbūt esu viešosios politikos analitikė, o pagal praktinę veiklą nešioju nemažai kepurių. Viena iš jų yra politinė. Esu Lietuvos žaliųjų partijos pirmininkė, žaliųjų, bet ne valstiečių, tikrų žaliųjų. Mes tą labai pabrėžiam. O tokioj kasdieniai darbiniai veikloj mane kartais vadina klimato advokate, nors teisingiau būtų sakyti advokatorė. Tai reiškia, kad aš stengiuosi įvairiais būdais atkreipti dėmesį į tai, kaip viešieji sprendimai prisideda arba kenkia prie klimato kaitos procesams ir mūsų pastangoms prisitaikyti prie esamos būklės ir su ja kovoti, kiek tai manoma. Na taip, o aš esu veteranas, senioras ChatGPB podcasto. Tai mane jau tikriausiai pažįstat, gal ir prisimenat, su sociologas ir jo, ir kartais rašau tekstus ir dalyvauju podcast'o veikloj. Tai esu Karolis ir irgi pabandysiu šiandien pašnekėti apie tvarumą su visais. Jo, mes šiaip mūsų tema kaip ir yra susijusi su protestu, kuris bus Šią savaitę. Bet iš tiesų tokia nedėkingas laikotarpis, ta prasme, kad vis tiek visi dabar galvoja ne apie tai, turbūt apie tai, kad galbūt Masiulis ir Kulianskis sės, turbūt. Tai, bet turime vieną iš to būsimą protesto organizatorių.
Tai. Protestas šeštadienį susiraskit Fridays for Future tinklapyje. Arba nuorodoje esančioje žemiau po šitos serijos aprašyme. Net jei serija išeis laiku, tai tikėtina, kad protestas bus rytoj arba poryt. Na, galėjau ir klysti. Jis bus 25 dieną šeštadienį, tai žiūrėkite. Bendrai siekiama padvokuoti biškutį už subsidijas tvariems produktams ir paslaugoms, jų gamybai, išgavimai, tvarios paslaugos ir produktai, tai būtų dalykai kaip viešasis transportas, augalinis maistas, žalia energija, visi tie malonus dalykai. Jeigu reikia kažkam pristatyti protestą, užverbuoti į jį ateitį, ruošimės išgauti mums tuos dalykus, nes dabar subsidijas gauna netvarus verslai, valstybės paramą gauna netvarus verslai ir daugiau jų prašo. Jeigu žiūrėt žiniose, prašoma yra protestuojantis pieno ūkininkai ir jie nori, kad valstybė jiems padėtų gauti geresnės kainas iš surinkėjų. Tai, mes norime suteikti, sakykime, nu, realiai lygias sąlygas, nes nu, kuomet yra subsidijuojama dalis pramonės, o ne dalis pramonės, nu, tai apie kokias mes, ta prasme, lygias sąlygas galim kalbėti. Ir šiaip čia iš tos laisvosios rinkos tokios perspektyvos irgi kažkaip kvailai gaunasi, kad nu, jeigu ta pramonė yra nepelninga, tai kokia velnio jinai yra gelbėjimai, ypač kai jinai nėra nu, gyvybiškai svarbi. Nu, nenumirsim mes be karvės pieno rytoj. Numirsim? Kai kam atrodo, kad numirsim. Bet aš pritarčiau, pirmiausia, ką reikėtų padaryti, mano galva, tai panaikinti subsidijas tam verslui, kuris veikia taršiai. Tik tokiu būdu mes atsidursim visų pirma lygesniai būkliai, negu esam dabar. Ir tada subsidijuoti tuos verslus, kurie elgiasi aplinkai draugiškai. Nes dabar, jeigu mes ir vienus, ir kitus subsidijuosim, gali būti, kad vis tiek išliksim vienoje toj pačioj padėti. Vis tiek tas taršus verslas bus brangus. Bet aš suprantu, kodėl nereklamuojam šito šūką, šitų protestų, nes psichologiškai, ir kadangi Naglis studijuoja ir sociologiją, ir psichologiją, tai žino, kad nu, bent jau teoriškai patraukti žmonės geriau gėrio arba už kažką, negu prieš kažką. Jo. Tik taip tariant, mes nenorim atimti pinigų iš tų pieno gamintojų, bet norim, kad jie pieno negamintų. Trumpai. Kažkaip taip, tikriausiai. Nu, tu kodėl, viskas gerai, viskas logiška. Aš taip pasakiau, vadinasi, tai yra logiška. Aš nustatau taisyklės. Ne, aš jokauju šiaip. Bet tas protestas, jeigu aš teisingai supratau, vadinasi, už įperkamą tvarumą, taip? Jo, nu, mintis yra, kad nu, šitos tvarios prekės, tipo, kurias rasi parduotuvėj, jos yra šonskai brangesnės palyginus su gyvulinė produkcija, kurią rasi, nepaisant to, kad nu, iš principo turėtų būti ją labai lengvai išgauti. Tipo, paguglinkite, kaip pasigaminti augalinio pieno net su avižomis. Su grikiais yra labai lengva, reikia tiesiog išvirti, išsunkti tą pieną iš to grūdo. Ir tai yra žymiai lengviau negu užauginti karvę, maitinti ją antibiotikais. Nu taip, iš esmės yra tiesiog kažkaip keistai ta tokia tvarka, aišku, yra nulemta ne tik subsidijų, bet ir, sakykime, nu, vis tiek pasiūlos ir paklausos dėsnių, bet man tiesiog irgi kilo tas klausimas, mes prieš tai kalbėjom, kad kaip tu sakei, kad nu, tas tvarumo sąvoka, nu sunku paaiškinti, apie ką čia yra, ir aš tiesiog tada pats galvojau kažkaip,
kada aš pirmą kartą girdėjau apie tvarumą ir aš dabar galvoju, kad nors aš aplinkosaugos senai domiuosi, bet aš girdėjau pirmą kartą prieš vos tam keletą gal metų ir visada girdėdavau tam kažkokiam korporatyviniam kontekste, kur susirenka nieko bendro su aplinkosauga neturintis pusamžiai vyrai su šlipsais ir kažką ten debeitina, koks nors mačiulis, kur nu ten aš nežinau, nu nesakau, kad tas blogas ekonomistas, tiesiog kažkaip keistai tai atrodo. Tai aš nežinau, gal čia aš kažką praleidau, bet man tai irgi kažkaip atrodo, kad ta tvarumo sąvoka man jinai tik tai taip ir buvo suvokiama ir kažkaip dėl to mane šiek tiek išmušė iš vėžių, nes atrodo, kad kažkaip girdžiu visai kitame kontekste, nežinau, kaip jums to tvarumo sąvoka, gal jinai irgi tokia prakeikta, o gal čia tik man vienam jinai tokia, aš nežinau. Kokia tavo problematiška tvarumo sąvoka? Nu, man jinai tiesiog prakeikta yra dėl tų tokių asociacijų, kurias aš turiu su jie, bet aš nesakau, kad tos asociacijos yra, žinai, necessarily teisingos, nu, jos nėra teisingos, tiesiog aš kažkaip girdėdavau ją visada ne aplinkosauginiam kontekste, aš nesakau, kad tu ją blogai vartoji, bet... Ne, bet lik kokia yra, lik tu nubrėžkime tą blogą. Nu gerai, aš tai sakau, kad man jinai yra susijusi su konkrečiai korporacijom ir marketingu. Tai yra, kad jos bando kažkaip save pateikti. Dabar ar tos jų iniciatyvos yra draugiškos aplinkai ar ne, vėlgi galbūt priklauso nuo situacijos, bet kokiu atveju man tai ta savo, kad tiesiog labai sukorporatyvinta, kaip jinai yra dabar. Galbūt jie galima atsimti, aš nežinau. Aš čia be galvodamas irgi šiandien prieš podcastą apie tvarumą galvojau, kad, nu vat, ir čia kaip buvo kalba apie tai, kad ką ten pigiau užsiauginti, ar augalinį maistą, ar nežinau, ten mėsos kokį nors patiekalą pasigaminti, tai galvojau, gal tvarus maistas, tvarumas galėtų būti paaiškinamas per tai, kad, nu, pavyzdžiui, jeigu aš nusipirku dalykus parduotuvėje ir juos pats gaminuosi, gal tai irgi yra kažkoks žingsnis tvarumo, nu, jeigu aš namie gaminuosi savo valgyti, gal tai irgi yra kažkoks žingsnis, būtinis žingsnis tvarumo link, nežinau, čia buvo mano visiškai tokia wild guess. Bet vat įdomu, ką tu sakai, nežinau, aš gal irgi klausimas tada būtų toks, koks yra tas tvarumas už to korporatyvinio diskurso, kai ką tada mes tikrai turėtumėm vadinti tvarumu, ignoruojant tą triukšmą, paliekant tą korporatyvinį triukšmą jo nuo šaly ir kas tada būtų tas tvarumas, kaip jį geriausiai galėtumėm jo apibrėžti arba ką mes tada turėtumėm turėti realiai omenyje. Tai nežinau, jie gal... Man tai šita tvarumo sąvoka siejasi su ilga laikiškumu arba ilga amžiškumu, nes nu, turim ir lietuvių kalboje paprastą žodį patvarus daiktas. Nu, tai reiškia, kad jisai ilgai gali būti naudojamas arba jis atsilaiko prieš kažkokius tai gadinimus patvarus. Tai žodis tvarus irgi man reiškia tai, kad nu, kažkas tokio nuoseklaus į ateitį išsitesinčio. Ir kai šitą sąvoką perkelį į tokią kasdieninę erdvę, tai jinai pradeda reikšti tai, kad nu, daugkartinis naudojimas arba naudojimas taip, kad tu galėtum tą naudojimą užkurti ir ateityje. O jau kai perkelį tą sąvokos kažkokį apibrėžimo lygį aukštesnį, tai reiškia, kad mokėjimas gyventi, kurti, ekonomiką vystyti taip, kad mes išteklius daryti tą patį paliktume ir ateities kartoms. Kad nebūtų realiai taip, kaip yra dabar, kad mes gyvename į skolą. Yra ta metafora ar skaičiavimas kaip žemės perviršio diena, overshoot day, kuris skaičiuoja, kiek žemės resursų įvairiausių nuo miškų, gėlo vandens, gryno oro mes sunaudojam per metus. Tai realiai ta diena 70-aisiais maždaug sutapo su kalendoriniais metais. Reiškia tiek, kiek mūsų kartai tų metų tuo laiku gyvenantiems žmonėms reikėjo, tiek ir gamta buvo paskaičiavus, kad mums turėtų užtekti. Bet bėgant metams, mes vis anksčiau švenčiam šitą dieną, vis anksčiau išnaudojam tą metinę normą. Aišku, dangus nesugriuva, pasaulis nesusproksta kažkaip nuo to, bet tiesiog mes gyvenam naudodami kitų metų kartai paskaičiuotas sąnaudas. Ir atsitiks galiausiai taip, kad tie, kas gyvens po mūsų, turbūt, nežinau, mūsų anūkai, gal ir vaikai, nežinau, čia reikėtų iš mokslinės jau perspektyvos vertinti, neturės tų pačių galimybių, kaip mes šiandien turim.
Tai man tvarumas yra apie tai, kad mes turėtume sudaryti vienodai geras sąlygas ir kitiems žmonėm gyventi po mūsų. Ja, nu čia vienas iš tų požiūrio kampų yra apie ateinančias kartas ir jo, aš irgi kažkaip galvoju apie tą, kad nu, atrodo, kad tada, kuomet mes galvojame labai dažnai egoistiškai, atrodo galbūt, nu arba ne egoistiškai, bet gal tiesiog, gal egoistiškai nebūtų tinkamas žodis, galbūt trumparegiškai, nes nu, tikrai, manau, tai yra gana žmoniška galvoti, kad nu, dabar aš, tai yra pirmiau mano interesai, o po manęs nors ir tvanas. Tai nu, tam tikra prasme yra tas amžiaus, vat, arba kartų klausimas, apie kurį kalbam, na, aišku, dar yra ir geografinis, kad nu, vis tiek klimato kaita ir tarša vis tiek labiau palies tam tikrus žemynus negu kitus. Ir nu, mes gal nebūsim tie patys pirmieji, kurie nuo to kenties arba jau dabar kenčia. Ir galbūt dėl to, nes čia irgi tas toks dalykas, kurį aš irgi pastebėjau su darbu žiniasklaidai, apie kurį mes turbūt irgi vertėtų kalbėti, kad atrodo, jog žmonėm labiau rūpia aplinkosaugą, kai tai yra tiesiai po jų langų, arba jos pačius paliečia. Ir problema, kad tas klausimas turėtų būti toks globalus. Ir aš nežinau, kaip tai padaryti globalių klausimų. Nu, man atrodo tiesiog, vat, kai, nuo ko ir mes ir pradėjom, reikia tiesiog kažkaip paprasčiau apie tuos priežastinius ryšius kalbėti. Nes dabar mes kaip ir sakom, jo, klimato kaita arba tvarumas, bet kaip vat, tas kasdienis, kiekvienas veiksmas susijęs su šita globalia sąvoka nepasakom. Tai man pašiai, pavyzdžiui, asmeniškai, nu, taip aš irgi mokykloje girdėjau, kad šiltnamio efektas vyksta. Bet tikrai ne iki galo supratau, nu ką... Kaip tai atrodo? O tik paskui, jau kai po mokyklos pradėjau domėtis, iki galo suvokiau, kad CO2 dujos, kurios generuojasi, kai mes deginam gamtinės dujas, naftą ir kitą iškastinį kūrą, jos mūsų patenka į mūsų atmosferą. Ir joje tas šiltnamio stogas jas pradeda sulaikyti ir kuo daugiau tų dujų mes išmetam, tuo jos labiau ties šiltnamio stogų ir kaupiasi, o ir sudaro tarsi storesnį sluoksnį ir tas sluoksnis neleidžia nuo žemės paviršiaus atspindėtai saulės šilumai sugrįžti atgal į kosmosą. Ir jinai čia ir pasilieka ir ta temperatūra kyla. Tai nu, tik tada aš supratau, kaip veikia šitas mechanizmas, kad pats šiltnamio efektas nėra kažkas blogo, tiesiog blogai tai, kad mes storinam jo stogą. Tai vienas momentas. O kitas momentas yra tas, kad mūsų išmestas CO2 atmosferoje gali išbūti iki 100 metų. Tai reiškia realiai, ką mes dabar degindami benziną automobiliais išmetam, darys įtaką žmonėms po 100 metų. Tai manęs jau nebus ir jūsų turbūt nebus, mūsų vaikam darys įtaką. Yra ir kitos dujos, pavyzdžiui, metanas, jis išbūna atmosferoje trumpiau, 14 metų tik tai. Bet jisai veikia intensyviau negu CO2. Metanas atsiranda iš žemės ūkio veiklos ir kitų. Tai kai mes pradedam va, taip, va, nu, bent aš savo taip paprastai, aš irgi nesu nei chemikė, nei biologė, aš baigiau politikos mokslus visiškai kitą operą. Tai kai savo va, taip labai paprastai susidedi, kaip viskas veikia, tau yra paprasčiau ir tuos pasirinkimus įvairius daryti ir suprast, kokį efektą drugelio jie sukels vėliau. Na, aš dar galvau, beklausydamas, kad irgi aš kažkada su mamos draugu, kuris yra jau vyresnio amžiaus, irgi bendraudamas supratau, kad nu, va, tas pasakymas, kad klimatas šyla, kad tokie labai būtiniai terminai arba žodžiai, kuriuos mes vartojam, jie yra labai klaidinantis, nes problema tikriausiai nėra, kad klimatas šyla. Problema tikriausiai yra ta, kad dėl to, kad yra daugėja tų dujų atmosferoje, ar ne, tie klimato sviravimai labai ryškus pasidaro ir mes galim turėti ten, nežinau, nuo karščio bangų vasarą iki ten, nežinau, irgi šilumos bangų žiemą arba didelių speigų, kurie ten pasiglemžia pasiemsi. Ekstremumai dažnėje. Tiesiog ta sviravimas klimato tampa intensyvesnis ir jisai daugiau katastrofiškų padarinių turi. Bet ne pats tas šiltėjimas yra. Tai labai dažnai žmonės sako, ypač vyresni, kad taigi klimatas keitėsi nuolat. Pasižiūrėkit, buvo ir ledynmečiai, ir šilti periodai, ir jie yra teisūs tuo atžvilgiu. Klimatas niekad nebuvo stabilus. Bet problema yra ta, kad jis niekad nesikeitė taip greitai, kaip keičiasi dabar. Tie pokyčiai trukdavo šimtus tūkstančių metų, dabar mes stebim kelis dešimtmečius juos taip pat besivystančius.
Ir antra priežastis, aišku, kad anksčiau juos sukeldavo natūralios priežastys. Saulės aktyvumas, ugnikalnių veikla, ten planetos orbitos pasisukimai ir panašiai. O tie pokyčiai, kurie dabar vyksta, inspiruoti ne jų, o būtent žmogaus ūkinės veiklos, kuri prasidėjo taip intensyviai nuo pramonės revoliucijos pradžios, kai mes išmokom deginti tą iškastinį kūrą, pirmiausia anglis, nes iki tol žmogus keitė tik tai planetos paviršių. Tai reiškia kirto miškus, sausino pelkės, pievas, kad galėtų urbanizuoti naujas teritorijas. Tai yra, kad turėtų daugiau erdvės miestam plėtoti, taip pat žemės ūkio veiklai vykdyti, bet vat sulikta pramonės revoliucijos pradžia mes pradėjom keisti ir cheminę atmosferos sudėtį. Ir vat nuo to ir prasidėjo visi procesai, kuriuos jaučiam savo kailiu dabar. Aš tik, kai klausiau, pagalvojau, kad čia irgi yra tam tikra problema, kurią aš nežinau, kaip tiksliai išspręsti, kad vat, kai žmonėm pasakė klimatas šyla, tai jie sako, nu tai visada, vat, kaip sakė, sako, visada, kaip jūs sakėt, visada šyla, arba nu tai kas, ir tada reikia to ilgesnio paaiškinimo. Arba kad šyla, taigi gerai. O tam, jo, vat, irgi, taip irgi sako, ir vat, problema, kad reikia to ilgesnio paaiškinimo, ir gyvenam tokiais sakais, kai tą ilgesnį paaiškinimą yra vis sunkiau, tipo, paaiškinti taip, nes, ta prasme, Nu ir medijos tiesiog gaudo kažkokius raktinius žodžius, socialiniai tinklai irgi netinka kažkokiam dažnai long form diskusijom. Ir tada va, taip ir gaunasi, kad mes tiesiog atrodo kažkokiais buzzwords mėtomės abi puses. Ir tada nevyksta ta tokia kokybiška diskusija, kuri yra šiuo atveju reikalinga. Nu, mes dabar bandom gal vystyti, nežinau. Ja. Ir aišku, nu, ne vien čia tarša ir ne vien tas... Globalinio atšilimo efektas turėtų eiti į tvarumą, nes pavyzdžiui, paimkime žolę mintančias karves, ne, jos atrodo intuityviai, lyg turėtų būti nu, tvarus sprendimas, ganetiškas turbūt sprendimas, duodi karvį vis vien pagyventi gal pilnavertišką gyvenimą lauke savo ir jie savo maloniai gyvena ir galiausiai gal prieina net natūralią mirtį ir duodė jai taip išgyventi gerą gyvenimą ir jos prisidėjimas prie šiltnamio efekto turbūt bus minimalus, jį tiesiog nu, valgys žolę, kurią ir taip valgytų lauke, bet ar tai tvarus sprendimas? Nu, visai ne, nes yra dar ir vandens išteklių naudojimo aspektas ir labai aktualus gyvuliniai produkcijai žemės naudojimo aspektas. Paprastai mes dabar sunaudojam kažkur trečdalį viso žemės paviršiaus gyvuliniai produkcijai. Nėra efektyviausias išteklių naudojimas, nėra tvariausias išteklių naudojimas, ne? Kitu mini vandens išteklių naudojimą, tai tu turiu mini tą visą pramoninę gyvulininkystę, visame, kad ūkius ir ten juose naudojama tą vandenį. Jo, nu ir pašarai absoliučiai milžiniški, kiek pašarų, kurias reikia atnešti toms karvėms. Bet jo, nu nors savaime nu, tas vykstantis žolės besimaitinančių karvių augimas atrodo tvarus, jis pavyzdžiui negalėtų patenginti visos dabar žmonijos mėsos poreikio. Tiesiog elementrai nu, neįmanoma būtų. Tai, jo. Tai iš esmės tu advokatauji už tą trumpąją tiekimo grandinę, kad jinai dar sutrumpėtų, tuos gyvuliukus nori praskipinti ir tiesiog likti prie augalų. Valgyti pašarus tiesiai. Nes dar minėtas, minėjau antibiotikus, čia irgi tai nėra netvaru vien iš globalinio atšilimo, bet bendrai gyvūnus beauginant labai atsiranda infekcijos problemos ir tai reikalauja juos maitinti dažniausiai antibiotikais, tiesiog profilaktiškai kartu su visu jo maistu ir galite susidurti ten dažnai su tom dilemam, su tom ateities pranašystėm, kad bakterijos suras imunitetą savo visom
visiems mūsų turimiems antibiotikams ir iš to gal patys jausti kaltę, kad oi, aš čia naudoju antibiotikus, kai aš sargu, bet iš tikrųjų tipo, daugiausia to antibiotikų vartojimo, iš kurio bakterijos gauna savo imunitetą, ateina iš besaikio vartojimo, kuris būdingas gyvulių industrijai. Tai tas tvarumas man eina toli anapus vien šiltnamio efekto poveikio. Ja, tai aš irgi dabar kažkaip tiesiog paminėsiu tokių porą faktų, vėlgi, nežinau, galbūt fact-checkeriai mane nulinčios, kuriuos mes tikrai čia labai turim, mes tikrai įperkam fact-checkerius su savo milžiniško biudžeto podcast'o, bet esu girdėjęs tokį faktą, kad vat, kaip tu kalbėjai apie nusinaudojimą žemę, kad man atrodo gyvulininkystė Jungtinėje karalystėje yra užkišusi tiek žemės, jog jie jau ten importuoja gyvūnus iš kitur, nes jau tiesiog nebeįmanoma tenai užsiauginti vietoje, tai čia irgi toks absurdiškas faktas ganėtinai, aišku, ne visur tai blogai yra, bet kažkaip apie tai galvojau. Nors man irgi galvojau apie tą mintį, kurią sakiau, kad dažnai kai kurios dalykus sunku paaiškinti ir su gyvulininkyste taip irgi yra, nes atrodo, nu, kai auga karvė, tai atrodo, kad natūralu ir galbūt tada viskas gerai ir nekenkia. Bet iš tikrųjų nei natūralu, nes mes tų gyvūnų labai daug užauginam, natūralio aplinkoje nebūtų tiek, tai nei tas natūralu, nei apskritai nu, ta tokia gyvulininkystė, kurią mes dabar vystome, tai aš nežinau. Tai nenatūralu ir nėra būdinga bendrai agrariniai žmonijos civilizacijai. Bet kultūrinė asociacija yra tokia ir labai sunku tas kultūrinės asociacijas nu, kažkaip challenge'in, sakykime, joms mesti iššūkį, nes nu, jos yra žiauriai senos ir tiesiog, ir tada ateina... Jos nėra žiauriai senos. Nu, atrodo, kad yra žiauriai senos. Nu, čia gal truputį, čia galbūt yra truputėlį kaip su ta, žinot, tradicinė šeima, kur irgi sakoma, kad labai sena, nors iš tikrųjų ta tokia nuclear family, nu, nėra taip jau žiauriai sena antropologiškai žiūrint, bet vis tiek sako, kad tradicinė šeima. Tai vat galbūt su ta gyvulininkystė irgi, kad nu tai čia mūsų tradicija, nors tai gal irgi, nu, iš tikrųjų nėra taip jau labai sena, kaip atrodo. Jo, neprisimenu dabar kelintas, bet karalius Karolis. Nepažįstu šito, nesim artimam santykiu su juo. Buvo kadaise sakęs, kad jis atrodo Anglijai atneš tokį klestėjimą, kad kiekvienas baudžiavininkas galės kas savaitę įsidėti vištos į puodą. Nu, tipo, toks buvo daugiausiai mums būdingas tas mėsos ir gyvulinės kilmės produktų vartojimas, kad nu, natūraliai mes tiesiog daugiausiai, nu, kas aktualu mūsų gyvenimui, būdavom vegetarai. Bent jau, nu. Nu, nes tai tiesiog buvo tikriausiai prabangos dalykas, ta višta puodė arba ten kažkoks mėsos šmotelis tavo šipiny. Ja, ir šiaip nelabai kas, nu, pasikeitė kažkiek mūsų industriniai gebėjimai, kad nu, dabar galime gaminti daugiau mėsos, nu, bet nepakankamai, kad būtų ant tiek pigi, kiek dabar yra, vis vien didelę dalį čia žaidžia subsidijos, jeigu norime gražinti į protestą. Tai ką sakėjai dėl infekcijų, irgi dabar prisiminiau, ką norėjau pasakyti ir tiesiog pamiršau vidurį sakinio. Gabrielė Vaitkevičiūtė, tai yra Tuščių Narvų viena iš kūrėjų, nu dabar vadovė, tai buvo irgi pasidalinus vieną postą, atrodo, ar tik ne Suomijoje buvo toks atvejis, kur tiesiog persimetė paukščių gripas į šokią fermą, kur buvo lapės laikomas matyti dėl kailio ir ten... Tiesiog tūkstančiai jų dabar yra elektra, jos dabar yra tūkstančiai jų yra elektra žudomos tiesiog, nes nu jos užsikrėtė tuo. Tai irgi man tada toks, tiesiog irgi tas toks keistas momentas yra, kad iš tikrųjų ta gyvulininkystė, nu, sako, kad visi tie gyvūnai ten ims ir išmirs, jeigu mes, sakykime, neužsimsime tuo, nu, bet atrodo, kad kelia pavojų ir visai bioįvairovė, žinai, tai irgi toks gana keistas momentas, nežinau. Aišku, čia jau truputį kiti klausimai, ne tik tai su aplinkosauga susiję, bet, na, vis tiek, kažkas apie ką galvojau. Bet šiaip gerai, kad Karolis pasakė tą momentą dėl tos prabangos prekės, nes tada irgi būtų galima kalbėti ir apie tos klausimus, kurie yra susiję su tvarumu ir su socialinė klasė, kad dažnai tie sprendimai nu, neįperkami būna. Yra kažkoks gradientas, aš neįsivizduoju, gal varpo formos dalykas, kad kažkaip nepasiturintis labiausiai
yra žiauriai tvariai gyvenantis savaime. Tipo, čia miskoncepcija, kad oi, visa šita tarša mums čia kinai ir kiti nepasiturintis pasaulio žmonės daro su savo anglies vartojimu. Nepaisant jų ten netvarių, nemoderniausių ten energijos išgamimo būdų ir kitų dalykų, jie neprisideda prie taršos, kiek prisideda šitie ekologiški, maloniausi pirmojo pasaulio žmonės. Bet čia nėra tokia kvaila mintis, man atrodo, jie tiesiog vartoja mažiau ir tada dėl to jie prisideda mažiau, ar ne, tai čia, jo, netrodo kaip kažkoks raketų mokslas. Bet jo, man tai gal įdomu, iš tikrųjų yra ir klausimą gal tokį turėčiau, kaip nu vat, čia gal irgi buvo centrinė viena minčių prieš podcastą, kaip tą tvarumą padaryti ne per brangų ir prieinamą, kaip galima būtų judėti link to. Nes aš įsivaizduoju, kad nu, vis dar taip yra, kad nueini į parduotuvę ir matai, kad tie visi ten tvarūs ekologiški dalykai, nu, jie tiesiog brangiau kainuoja. Tai kodėl mes vis dar už juos mokam tiek daug? Subsidijos, aš kaip suprantu, yra vienas iš galimų atsakymų, bet kaip tai būtų galima padaryti labiau prieinamų dalykų? Mano galbūt atsakymas prasidėtų nuo to, kad neefektyviai ir iš principo neteisingai veikia mokestinė sistema. Nes jeigu mes keltume pradinių tikslų bendrų mūsų išteklių tausojimą, nu, nes visi jie mums priklauso. Ir oras kiekvienam iš mūsų priklauso, ir tas žemės plotas, ir jo derlingumas, ir daugybė kitų niuansų priklauso visiem mum. Tai jeigu mes tą bendrą gėrį laikytume vertybę, tai šiek tiek kitaip apmokestintume tas veiklas, kurios sau darosi pelna iš visiems mums priklausančio dalyko. Tai jeigu paprašiau tariant, pas mus vis dar neveikia tas principas, teršėjas moka. Kad tas, kuris kelia neigiamą poveikį mūsų bendram gėriui, turėtų už tai adekvačiau susimokėti. Ir iš to ir kyla pagrindinė problema, kad taršiai pagamintos prekės tampa ganėtinai pigios, nes į tą jų kainą nėra įkalkuliuotas taršos kaštas ar kaštai, jeigu galima tai pasakyti. Ir tos neigiamos pasekmės. Tai galbūt lengviausia suprasti su tuo automobiliu tarša sukeliama. Kiekvienas važiuodamas savo kažkur tai sumetimais ar ne, išmeta anglies dvideginį ir kitus teršalus, kuriuos realiai sukvepuojam visi mes. Bet daryti taip vis dar apsimoka, negu rinktis bet kurią kitą dažniausiai keliavimo priemonę. Tai kol taip bus, kol kuras keliant iš tą taršą nekainuos brangiai, tol mes savo įpročio nekeisim. Bet tada mes atsidūrėm toj būklėj, kad tie, kurie neturi galimybių pasirinkti kitą transporto priemonę, labai nukenčia. Tai dėl to yra kalbama, kad jeigu keičiam mokestinę sistemą į aplinkai palankesnę, mes turim daryti paraleliai taip, kad bendra ta mokestinė našta nepaauktų. Jo. Reiškia, turim sumažinti, pavyzdžiui, darbo mokesčius, kurie visiems dirbantiesiam dažniausiai ir sudaro tą didžiausią naštos dalį. Tai padidindami aplinkosauginį mokestį turėtume sumažinti darbo, kad būtų daugiau pajamų, iš ko galėtume padengti. Tai vienas momentas. O kitą momentą pamiršau, kurį norėjau pasakyti. Gal aš tada iš karto dėčiau tokį provokacinį klausimą. Kaip yra, kad ir čia irgi buvo kalbėta prieš seriją, kad nu, vat, tikrai susidaro įspūdis, kad daug tų problemų, kurios liečia tvarumą ar aplinkosaugą, daugelis tų problemų nu, rūpi žmonėms. Jie seka ir jie reaguoja. Reaguoja gal sąlyginai. Ir čia, vat, irgi čia vat, ir esmė klausimo yra, kad kaip yra, kad žmonėms lyg ir rūpi, bet jie nėra pakankamai aktyvus, kai kalbam apie įsitraukimą siekiant tų pokyčių.
Kas čia yra? Ar čia yra tiesiog laiko neturėjimas, resursų, ar tai yra dėl to, kad žmonės neturi pakankamai žinių, ar reikia daugiau švietimo? All of the above. Jo, nu, bet tada vis tiek turi kažkokį prioritetą išskirti, ar ne, ką tu nori pasiekti, kad nesiektum visko. Tai vat, tai nežinau, mano, čia gal, čia yra, man atrodo, erdvė pasvarstymams ir galim šaudyti bet kokius idėjas, bet nu kaip tada, kaip, iš kur čia tas paradoksas yra, kad žmonėms lyg ir rūpi, lyg ir jeigu, man atrodo, tikrai paklaustum gatvėj, ar tu nori ten išsaugoti planetą. Tai reikia būti moksliškiam ir reikia duomenų. Tai vat duomenis, 72% gyventojų laiko klimato kaitą rimta problema. Eurobarometro duomenis, nežinau, ar visiškai šio mėnesio ar šių metų, bet kažkas tokio. Tikrai žiūrėjau, kad 72 šitas faktas tikrai teisingas, tik tai nežinau, ar čia patys naujausi duomenis. Šių metų Liepos, taip. Aš tai... Va? Mano klausimas gal kaip Ievai būtų kaip tokiai politikos praktikai, ta visme, kaip tada tuos dalykus iškomunikuoti žmonėms, nu, visme, kaip juos realiai įtikinti, kad jie ne tik tai turėtų rūpintis, bet ir dar kažką tai daryti. Tai čia tu pas ir atsakėjai šitą klausimą, ieškant atsakymą paradoksą, kodėl nepaisant mokslinių duomenų gausos apie tuos pačius priežastinius ryšius, pasiekmes ir visą kitą, neprieinam prie to, kad padidėtų paskatos veiksmui. Tai vienas norvegų socialinės antropologijos specialistas sako, kad kaltė yra blogos konvencinės klimato komunikacijos. Nes jinai šitą problematiką pateikia išprovokuodama psichologinio pobūdžio barjerų žmogaus sąmoniai ar gal net pasąmoniai. Ir vienas iš tų blogų komunikavimo būdų yra kalbėti apie šitą problemą iš tolimos perspektyvos. Tolimos ir laiko prasme, ir geografinė prasme. Laiko prasme tai, kad mes kalbam apie pokyčius, kurie laukia po 50, aš ir pati šiandien tą pasakiau čia mūsų vaikam, vaikaičiam ir panašiai, tai pasąmonė iš karto siunčia žinutę, kad, nu, ne mano čia problema. Arba kai kalbam apie geografiškai nutolusias teritorijas, kur, tarkim, Indonezijoje ar kažkur salų valstybėse apsimėmi miestelį, gyvenvietės ir panašiai, irgi gyvenančią Lietuvoje, nu taip, gaila, bet iš tikrųjų nelabai, nes ne mūsų kieme tas vyksta. Tai čia viena yra žinutė, kita yra tas vertybinis disonansas, kai mes kalbam apie tai, apie sprendimus, kurių mes realybėj pritaikyti negalim. Pavyzdžiui, apie tai, kad skrydžiai, kelionės lėktuvu, teršia, mes tą žinom, tai yra blogai, bet kažkaip nukeliauti kitą kraštą, nu, nes reikia nukeliauti dėl darbo, dėl galų galia savęs praturtinimo, pamatymų kitų kultūrų ir panašiai reikia, bet mes neturim galimybių. Panašiai kaip ir rūkalius, jisai žino, kad rūkimas kenkia, sukelia vėžį ten taip toliau, bet jisai negali mesti, nes neturi kitų kažkokių pagalbos priemonių, kuo kitų tą pakeisti. Ir tada jo pasąmonė kūrė įvairiausius pasiteisinimus, kad pavyzdžiui, rūkimas iš tikrųjų nesukelia vėžio, gal ten, nes mano dėdė rūkė ir jis mirė visai ne nuo vėžio, nuo kažko kito. Visą gyvenimą rūkė ir va išgyveno, kiek ir nėra ir nežinau, patrinkė mašiną. Ta epizoda apmokėna tabako pramonę. Iš karto perspėjau. Tai ką aš noriu pasakyti? Mes norime būti skaidrus ir iš karto pranešti, kaip žiniasklaidos priemonė. Jeigu mes... Kalbėdami apie didelę problemą, nepateikiam labai aiškų sprendimo būdų prieinamų man čia ir dabar, tai irgi nepaskatinam žmogaus veikti, nes jis matys, kad viskas beprasmiška. Dar vienas niuansas yra poliarizacija. Jeigu apie šitą problemą kalba tik tai kažkas, tai iš kitos, ne mano burbulo grupės, tai mes irgi mažiau esam linkę pasitikėtą informaciją, nesvarbu, kiek jinai argumentų po savim turėtų. Mhm. Tai ką tas Norvegas patarė, kaip reikėtų komunikuoti, tai kuo artimesniais pavyzdžiais,
kuo apčiuopiamesniais pavyzdžiais ir pabandyti, kad apie šitą problemą kalbėtų kuo skirtingesni lyderiai, iš kuo skirtingesnių grupių. Nes tik tokiu būdu mes šitą žinutę iš savo va, to burbuliuko, kuriame gyvenam, čia žiūriu į naglį, nes susitinkam dažniausiai tie patys žmonės tose nebausilangomose protestuose. Tai tuo labiau mes išplėsim tą palaikytojų ratą. Tai vienas iš būdų, ja. Bet ne vienintelis. Ja. Man, kuris būdas patinka, man atrodo, šis svarbiausias dalykas, jeigu kalbam su to tipo žmonėmis, kuriuo atseit vengime, žinai, tos šeimų maršo žmonės, tie Sorošas, šio globalistas, visus... papirkęs jau savo kišenės laiko. Papirkęs ir jo čia konspiracija yra visas šitas globalinis atšilimas. Mes esam linkę neigti tos konspiracijos egzistavimą. Visada ne, čia niekas nevyksta, čia niekas tau nelinki blogo. Tai gaunas, kad tiesiog iš žmogaus atėmė jam pasaulį supaprastinančią naratyvą ir paliekė tuštumą. Aš sakau, nepalik, kad tie pasaulio lyderiai iš tikrųjų čia viską gerai daro. Ne, yra konspiracija, yra tikrai didelė konspiracija prieš tave, prieš įprastą žmogų. Eik ir supras, kad... nėra, kad bando tau įpiršti, kad klimato krizės nėra, bet bando tau įpiršti, kad apie klimato krizę yra pakankamai daroma. Yra žymiai geriau varyti tą naratyvą, kad yra labai labai daug problemų. Yra žmonės, kurie apgauna vis vien visuomenę, neneik šito. Ir, taip, tu turėjo meni, kad tas greenwashingas yra kaip konspiracijos teorija, kad bandama uždėti tą žalią miglą. Jo, reikia tokiam žmogui, manau, labiau nei bet koks mokslinis faktas ar kažkas, svarbiausia, kad išliktų naratyva, kad yra žmogus kažkaip apgaunamas šiuo atveju su greenwashingu. Kitais atvejais su kažkuo kitu. Priklauso, apie ką kalbės su žmogu. Yra greenwashingas ir yra, aišku, kiti politikai, kurie bando tą žmogų irgi, tą žmogų, kuris tą šeimų maršų žmogų, sakykime, irgi kažkaip paslinkti savo rinkme, kurie irgi, pažiūrėjau, yra klimato kaitos neigėjai, tai prasme, politikai. Tai nu, irgi dažnai atstovauja kažkokius kitus interesus, nes jeigu apie tą greenwashingą kalbam, tai kalbam apie pramonę, kuri galbūt nėra žalia, bet bando tiesiog save tokia pateikti, o yra tokia, kuri net nebando to daryti ir kuria tiesiog, vėlgi, irgi atstovauja tam tikri interesai, tam tikri politikai, netgi influenceriai. Mes prieš tai kalbėjom apie pieną, taigi irgi visokiai buvo kažkokia aktorė, kuri buvo tokia keistoji labai reklamai, kur ten maždaug pienas cool or something. Tai tu tokiamis priemonėmis bando. Bet šiaip aš irgi galvojau, ką Jeva sakė apie poliarizaciją. Ir čia aš žiūriu labai didelę problemą, nes man atrodo, kad Lietuva yra žiauriai poliarizuota dabar. Bet gal tik man taip atrodo, nežinau. Daugelio aspektų, jo. Bet ar jinai yra poliarizuota šitų aspektų, nežinau. Jie yra, bet jie neturi būti. Aš tą bandau sakyti, kad šitiem žmonėm nėra, kad žiauriai svarbu, kad ta klimato krizė tikrai nėra. Yra. Svarbiausias jiems dėmenys yra, kad per juos kerta tie globalistai. Ir tiesiog palik jiems tą dalyką, kad jo, yra kažkokie globalistai ir jie kažką blogo daro. Tiesiog jie daro kitokį dalyką. Jie nepušina, kad yra klimato krizė, jie pušina, kad jie kažką daro apie ją. Nežinau, ar jūs žinote Platono olos alegoriją seną, kur, jeigu trumpai, tai yra alegorija, kad žmonės gyvena tam klaidingai suprastam pasaulyje, lyg oloj, kur jie yra atsukti veidų į sieną ir ten yra projektuojama iš jų nugarų.
jiems už nugarų kažkoks vaizdas ir jie mato tą vaizdą ir tai yra jų tikrovė, kurią jie pažįsta. Ir tada, kad pat, nežinau, išminčiaus filosofo, politiko užduotis yra juos ištraukti į dienos šviesą ir parodyti jiems ne tos šešėlius, kuriuos jie mato, bet saulę. Tai tu realiai, tavo, jeigu realiai aš supratau, pasiūlymas yra ne ištraukti juos iš olos, bet įdėti kitą skaidrę. Ne, įtraukti. Geresnę skaidrę. Ne, įtraukti į savo olą, nes nu, taip, tu pats taip, turėtum taip. Būti likti po... Hiparikas šią prasme, tu negali atversti žmogaus atgal į įprastą neoliberalią paradigmą, jeigu jis iš jos išėjo, tu turi ateiti į kitą paradigmą, kuri irgi šitą paradigmą neigia. Jo, nu čia su ta olos alegorija problema yra ta, kad ten ir, nežinau, taip ir jo, ir buvo parašyta, kad ištrauk žmogų nuo šviesą, tai ta šviesa jam skaudina akis, jam sunku žiūrėti tą teisybę ir vat, gal tikrai yra geriau įdėti skaidrę su tą saulę, o ne ten jį bandyti tiesiai ištraukti tą dieno šviesą, kuris taip pat yra šoka. Bet, nežinau, čia įdomi strategija. Įdomi, bet ir nei kartais veikia. Aš, pavyzdžiui, turėjau draugus, bendramokslius, kurie niekad ten per daug nesidomėjo, apie ką aš veikiu ir panašiai, ir nevertino kažkaip ten ypatingai to, o jie abu yra katalikai, labai katalikiško jaunimo, žodžiu, ten aktyvistai ir panašiai. Ir jie pakeitė savo požiūrį vieną kartą atėję ir man pasakė, sako, tu žinai, popiežius savo paskutiniai enciklikoje pasakė, kad mūsų kaip krikščionių pareiga veikti dėl aplinkos apsaugos, nes ten taip toliau vienu žodžiu. Tai jam jų lyderis, jų autoritetas pasakė tą pačią žinutę, kurią kalbėjom tie, kurie visai su katalikybe religijai neturim nieko bendro ir tai kardinaliai pakeitė jų požiūrį. Tai aš neįpiršau jam į žmogaus ar ten moterų teisės kitokio požiūrį ar panašiai, bet nu, bent jau šitoj temoje tada jie pasikeitė ir pradėjo veikti ir gerbti kitus, kurie veikia šitoj temoje. Tai galbūt Naglio tai idėja iš dalies susijus, kad jeigu nu tuos, kad ir mum daugybę kitų klausimų nepriimtinų žmonės, bent jau šitoj vietoje sugebėsim paveikti, tas realus pokytis bent šitoj srity įvyks. Jo, Lietuvai nereikėtų lietuviškos Gretos Thunberg, jai reikėtų lietuviško Alex Jones, kuris tiesiog tikėtų klimato kaitą. Atsiprašau už neįsilavinimą, kas yra Alex Jones. Tu nežinai Alex Jones. Ką, kaip? Seniorai tokie. Jisai yra tas crazy guy, kuris aiškina, they are turning the frogs gay. I don't like them putting chemicals in the water that turn the friggin' frogs gay. Čia yra tas bičas. Aš nesu tikras, ar aš noriu skirti savo galvoj vietą šitą informaciją. Ne, jisai iš esmės... Rėkia? Ai, tai patiktų man tada. Atsiprašau labai. Gal šiek tiek patiktų, bet... Atsiprašau, jo, bet... Ai, tai vat Alex Jones, jisai yra tiesiog... Neturė, kai Alex Jones rėkia, viskas gerai, tu nusiramink. Gerai, tai dėl Alex Jones, tai nu, tiem, kas yra tokie kaip Karolis... Metu šeidį Karolių, kurie nežino, tai jis yra toks labiausiai žinomas daug konspiracijų teorijų. Nu taip, jis yra toks, sakykime, ganėtinai kraštutinių dešinių pažiūrų, sakykime. Nu bet pagrindinis dalykas, kad kiekviena sąmokslo teorija, kuri egzistuoja JAV, yra, nu, jis tikrai bus kažkada ją pasakęs. Okay. Nu, tai jeigu jis yra labiausiai žinomas dėl konspiracijų teorijų ir aš jo nežinau, I'll take that as a compliment, kad aš jo nežinau. Jo, nu jisai turi tą tokį meme charakterį internetuose, nes, nu, prasme, the turning the frogs gay, tada ten kitos nesąmonės, kuris jis kalba, ten pizza gate, kad ten yra pedofilų tinklas po viena pizzerija. Nu, ta prasme, tai absurdas yra, bet, okay. bet ganėtinai įdomu. Nerekomenduojam iš to mes. Šiaip keisčiausia, kad buvo atrasta senų videkų, kuris pradėjo savo karjerą kaip žurnalisto karjerą, nes jisai iš tikrųjų pradėjo kaip normalus žurnalistas. Ir tas yra irgi ganėtinai keista, kad galiausiai tenai atsidūrė. Šiaip šiuo metu jisai turi nemažai problemų, dėl to, kad jisai buvo masinės žudynės vienu metu JAV. Nu, nieko naujo nepasakau, nes jos ten būna pastoviai, bet ten tą kartą buvo Sandy Hook, atrodo, vadinosi.
Ir jisai irgi sakė, kad ten yra false flag operation, kad ten iš tikrųjų nebuvo ir po to jį padavė į teismą ir jis dabar turi rimtų problemų, nes tiesiog ta šeima padavė į teismą, kurių vaikai atrodo mirė, kažkas tokio. Tai šiuo metu jo padėtis yra gana liudna, bet čia kontekstai, kas yra Alex Jones, bet nesudarysiu tokio vaizdo, kad jis yra kažkoks, galbūt žiauriai pavojingas ar panašiai, nes man irgi kartais atrodo, kad tie tokie kai kurie marginaliniai veikėjai, kai kada labai jau išpučiama jų ten kažkokia reali grėsmė ar panašiai, nu, ta prasme, tai... Jeigu galima, aš noriu iš to vietoj įsterpti, nes man atrodo, vat šitie marginaliniai veikėjai, jie, kaip jie kenkia šitam kos, tai būtent per savo atliekamą platinimą, tarkim, ar ne, visų šitų konspiracijos teorijų. Ir, nu, realiai, kaip aš suprantu, tai viena pagrindinių žalų yra, kad tos konspiracijos teorijos jos sėja tokią abejonę, šitais progresyviais visais dalykais, ar ne, tvarumų, ten kova su klimato kaita ir panašiai ir panašiai. Ir aš tada galvau, kad gal iš tikrųjų vat, žmonės, kurie turi tas progresyves vertybės nuostatas ir siekius, gal jie irgi daro klaidą siekdami įtikinti žmonės, tuos met per faktus ir panašiai. Gal mums irgi užtektų tiesiog pasėti abejonę, kad, žinai, gal klimato kaita yra ne, nu, tipo, hoax, gal tai yra pramanas. Bet, seniukai, o kas jei ne? O kas jeigu ne? Pagalvok, kaip tavo statymai tada keičiasi gyvenime? Gali tai, būti stapimu. Jo, tausime, tai va čia, žinai, prie to, ką mes dabar kalbėjom jau kaudami, kad gal tie faktai, tausime, gal jų irgi galima nesisakyti, bet gal galima taikyti tokias more wicked strategies, kur tiesiog pasėjai abejonę tam konspiracijos teorijom. Tausime, duodi tą pačią mediciną, žinai, kurią tie konspiracijos teorijų šalininkai ir platintojai taiko. Ir va tada jo, kai, jeigu žmonės pradėtų galvoti, kad ai, o gal čia irgi verta rūpintis. Gal tada tai duotų irgi kažkokio rezultato. Gal, tapsime, mano pointas yra, gal ne viską galima, ne viską gal galima siekti per kažkokias racionalias strategijas ir racionalius veiksmus. Bet ne, nu, viskas, tu gali likti pilnai racionalumo ir tiesos rėmose. Nu, klimato kaita yra pilna konspiracinių elementų aplink ją, nu, kad jos tiesa buvo nuslėpta naftos industrijos, nepaisant to, kad jie atrado 70-aisiais. Mano straipsnėje minėta Misurio sūrio, la, nu, tipo, su tūkstančiais kilogramų sūrio. Tiesiog, kurie vis dar yra toje oloje. Yeah. Ok, tai čia su ta Platono olos aligorija gerai. Nelabai, ne. Mes turbūt ją vartysim iki podcast'o pabaigos tą aligoriją. Vis prikišinėsim prie situacijų. Ne, yra konspiracija tą mėsą ir tą pieną mums įkišti kaip natūralų tradicijų puoselėjimą per amžius sveikos mitybos dalį, tradicinės mitybos dalį, būtinos žmonių buvimui mitybos dalį. Got Milk kampanija galėtų būti laikoma kaip konspiracija. Žinote, reikia pasakyti. Nu, man atrodo, o nebuvo taip, kad aš minėjau tą aktorę, kurį nusifumavo ten, Aubrey Plaza, atrodo, buvo, kurį nusifumavo tam cringy videk ir ten ir buvo ta Got Milk, man atrodo. Nežinau, net Taylor Swift yra Jo, Got nes jis ten nusifumavo, kur maždaug ten vižu pienas, kažkai per nesąmonę, arba čia iš medžių toj bus pienas gaminamas, tai kažkai per šūdas, tipo. Man atrodo, čia ta pati kampanija. Jo, mūsų... Numesit linkus gerai, po apie ką jūs kalba dabar. Ne, nu, ten tiesiog yra jokingai, jinai ten kalba, kad to iš medžių gamins pieną ir tipo, čia kažkoks argumentas. Nu, nežinau, kažkaip keistai tiesiog susižiūrėjo. Tai jo, bet apie tą pačią, man atrodo, kalbų. Jo, mūsų pieno vartojimo kiekis yra absurdičiai konspiracijos pasiekmių rezultatas. Nu. Bet tiesiog, aš irgi galvoju, kad tu kalbėjai apie tai, kad visa tai yra konspiracija ir tada bandau kažkaip ieškoti skirtumų tarp to, kad tu įvardyji kaip konspiracija ir tarp to, ką, sakykime, ten tie visi boomeriai antisisteminkai įvardyja kaip konspiracija, nes teoriškai tai, kad tu sakai, bent jau manoma faktais pagrįsto to tarpu. Ne. Konspiracija nereikėtų bijoti to termino. Konspiracija tiesiog reiškia dviejų arba daugiau žmogelių
planas padaryti kažką, kažkokią chuliganystę. Susimokymą jo prieš, jo, kažkokį tai nikšybę. Bet į vieną susimokymą tu gali rodyti faktais, o kitą tu negali rodyti. Ir, pavyzdžiui, tai, kad tu kalbėti, jau yra vis tiek įrodoma, nes yra, nu, labai aiškus interesai, kodėl jie norėtų paversti pieną tokią pačiai vartojamą prekį, kurią toliau ir toliau vartotų. Nu, tai yra pelnas, bet tarp kitos konspiracijos teorijos, nu, atrodo, neturi jokio loginio paaiškinimo, bet to, kad yra blogi žmonės ir viskas. Bet, ta prasme... tai čia ir yra, man atrodo, pointas, ir aš gal vėl prie to paties grįšiu, kad nu, vat ir dabar jūs, tarkim, sakot, kad vieną gali įrodyti faktais, kitos, tarkim, ne. Tai man atrodo, pats tas konspiracijos teorija, pati ta konspiracijos teorija ir jos platinimas, jis labai priklauso nuo emocijų, kad tai nėra, kad tai nebūtinai yra apie faktus. Asme, kas ten pagaulu, man atrodo, yra tai, kad, nu, vat, baimė. Kad kažkas, kas turi labai daug galios, susitarė kažką tai veikti mano atžvilgiu blogo ir vat tai iššaukia tą reakciją, ne, kad visme, dėl to, man atrodo, patikima yra tomis konspiracijos teorijomis, nes ten yra kažkas labai galingo ir tada tu bijai. Tai aš nežinau, ar debankinimas visai, kad tų konspiracijos teorijų veikia per racionalų jų išaiškinimą ir dekonstravimą ir analizę. Ja. Tai reikia čia tiesiog išaiškinti, kokia iš tikrųjų yra ta konspiracija. Jo, ten pasaulio elitas yra pedofilai, jie tiesiog to nedaro pizzos pizzerijose. Ne, nu, tai irgi daro... pasakai. Na, more research is needed. jie tai daro apštainu saloje. Kad neatrodytų, jog mes vis išsigalvojom, reikia vis tiek paminėti, mes čia apie Epsteiną kalbam. Ok, aš man more research is needed, bet nu, jo, nežinau, esu ir kaip mokslininkas, esu linkęs pakankamai priskirti reikšmės ir irgi faktorium laikyti, ne tik tai, ką žmonės žino, nes jeigu, nes tada būtų labai lengva, jeigu tu tiesiog galėtum paaiškinti žmonėm racionaliai viską ir sakyti, va, nu žiūrėk, tai yra taip. Tai tada jau kitą rytą mes, atrodo, turėtumėm pagal šitą įsivaizdavimą dalykų, kaip jie turėtų veikti. Kitą rytą jau turėtumėm atsibusti normalioje visuomenėje, kur visi daro tai, ką jie žino ir tai, ką reikia daryti tada. Bet nu taip nevyksta. Tuosime, kad žmonės yra ne vien tik tai apie racionalumą ir netgi tas racionalumas pats irgi mes, kaip sociologas, turgi tikriausiai irgi žinai tą, kad yra tie racionalumai, nu, ilgalaikis ir trumpalaikis. Ar ne? Studentas didysis sociologas. Bet yra tas, kad tu gali, pavyzdžiui, ten, nežinau, pasilikti ten pinigų ateičiai ir juos dabar išleisti, nes tau irgi gerai bus, jeigu tu išleisi juos kažkokiam maloniem dalykam, ar ne? Tai gali, pavyzdžiui, paaiškinti žmogui, kad ten mašinų keliuose problemą gali spręsti nestatydamas naujų kelių arba siaurindamas juos. Kas yra labai racionalu, nėra kelių, mažiau mašinų. Nu, bet tada žmogus sakys, bet aš noriu nuvažiuot. Bet čia dėl automobilių, tai būtų toks labai, labai platus klausimas, galima atverti ir šitą Pandoros skrynę. Ne dėl automobilių. Aš norėjau akcentuoti tą racionalumo ir neracionalumo dėmenį tose problemose. Ir tada man, žinai, kaip atrodo, kad jeigu turi racionalią problemą, nu, ne racionalią problemą, bet... savotiškai ta racionali prieiga prie problemos yra labai tokia comforting ir padedanti, nes jis tau labai aiškiai pasako, nu ką vat reikia padaryti, reikia išaiškinti. Bet tada jeigu mes galvojam apie tą neracionalią dalį problemos, kad emocijos žaidžia, kad žaidžia kažkokie tai įsivaizdavimai, nuostatos ir panašiai, tai va čia, man atrodo, yra tokie nerti dirvonai, kur galim galvoti, kaip ne... neracionaliai problemą spręsti. Kaip dar ją, ne vien tik tai racionalių argumentų ir racionalaus dekonstravimo, ten, tarkim, būdu ją spręsti, ar ne? Ja, nu, bet atrodo viskas, ką gali padaryti, tai keisti naratyvas, kurias tu kirši žmonėm, tiesiog prezentacija, ne kuo racionaliau, bet kuo pritaikyti į auditoriją.
Nes, nu, ką tu dar gali daryti, išskyrus šviesti visuomenę? Nu. Autoritetas, va, ką Jėva minėjo, ar ne, kad popiežius jisai nemoksliškai paaiškino, kad ten žiūrėkit, jums sudegsit jūs arba užtrokšit, arba jūs virusai nugalabės, bet God likes it. Jeigu rušiuoji, jeigu ten, žinai, gerai gyveni, tai it's okay. Eisi ten kažkur į dangų tikriausiai. Nusime, tai visiškai nėra racionalus paaiškinimas arba jo paskatinimas, bet nu, autoritetas, religinis autoritetas šiuo metu šito atžvilgiu. Bet nežinau, man tai vat įdomu mąstyti daugiau tokių, kad neturėti vieno to plaktuko viskam. Nu, tu turbūt turi omeny tai, kad reikia komponuoti tuos dalykus tarpusavyje, kad ir menas, nu, kad ir kaip lėkštai skambėtų, menas eitų kartu su mokslu, nu, kad tas įrodymais pagrįstas žinias perduotume per estetiką, ten per kažkokį tai pojūtį, emociją, dainą ir panašiai. Bet aš dar noriu sugražinti prie to iš to aukšto lygmens į kasdienybę, kaip kokios gali būti sėkmės istorijos, tai Lietuvoje sėkmės istorija yra ta depozito sistema. Gėrimų butelių depozito sistema. Jinai veikia Lietuvoje labai gerai. Visi buteliai 98 ar 6% plastiko butelių skardinių, metalinių ir stiklo sugrįžta atgal perdirbėjams. Ir važiuoja į Lietuvą, Naujoji Zelandija, UK ir kitos šalis pažiūrėti, tai kas čia taip mums pavyko. O kas atsitiko, tai mes sukūrėm tokią labai gerai iliuziją žmogui, kad jisai uždirba 10 centų atidavęs tą butelį. Nors iš tikrųjų jisai juos ir išleido, kai pirko tą buteliuką. Bet kažkaip kol kas visa tai veikia ir tai gerai, kad veikia, nes ilgainiui išsivystys ir gal pas kažką jau išsivystė įprotis. Uh-huh. Ir kada jau išgaruos ir ta iliuzija apie 10 centų, jau bus pripratimas daryti taip, kad atskirti tas atliekas, nunešti ir panašiai. Tai gal vat, kažkaip tai, ir dabar jau netgi, vat, kur tu minėjau Eurobarometrą, kad žmonėm rūpi klimato kaita ir kai jų paklausia, tai ar jūs kažką darote dėl to, tai jų dažniausiai atsakymas būna rūšiuoju arba nerūšiuoju. Tarsi klimato reikalus sprendžia tik tai atliekų tvarkymo klausimas, nors iš tikrųjų čia net netiesiogiai susiję. Nu, susiję, bet ne taip, kaip gali atrodyti iš pirmų žvilgsnio. Tai vat mes sugebėjom kažkaip tą vieną labai paprastą apčiuopiamą dalyką realizuoti, sukomponavę du tokius ir pragmatinį išskaičiavimą, ir patogumą, ir kitą. Nu, patogumą turiu omeny, kad ganėtinai paprasta nunešti, nes beveik prie kiekvienos parduotuvės tai yra. Taip. Ir kaip ir aišku, ką reikia daryti. Tai ir su kitom daugybė problemų galbūt pritaikę tokį mechanizmą pasiektume rezultatą. Nu, čia šiaip jau visai įdomi idėja buvo. Aš kaip nepagalvojau konkrečiai apie tą turimąsią idėją, kad iš tikrųjų jo visai sėkmingai gyvendinta ta buvo. Ir aš net neprisimenu, ar buvo ten jau tokio labai didelio pykčio, kai tai buvo įvesta. Gal buvo tokio nesusipratimo pradžioj, bet... Pykčio buvo iš tų pakuočių importuotojų ir gamintojų, nes jie turėjo sumest pinigus, kad tie taromatai būtų pastatyti, veiktų, juos kažkas administruotų, tai jiem išlaidos yra. Bet dabar žmonės, pavyzdžiui, reikalauja, kad daugiau tų dalykų galėtum depozito principu pristatyti ten... Vyno bankas. Vyno, pieno, ten ar kažką daugiau. Slojikus, noriu sakyti, stiklainius. Bet šitam prieštarauja būtent tie pakuočių gamintojai ir importuotojai, nes reiškia, jiem reikės plėsti tas sistemas, vėl primokėti ir panašiai. Ir dėl to ta sistema netobulėja dar labiau. Bet ką aš norėjau dar apie tos praktinius pavyzdžius, nes aš vis tiek gal žiūrė žmonės, kurie nori kažkaip šitoj srity. Čia, man atrodo, yra įdomiausias ir ką mes iš tikrųjų galim taip tuos praktinius dalykus ir suminėti, kad būtų... Ką vyriausybė gali padaryti už mus, labiau tokie dalykai. Tas, čia irgi, man atrodo, atskira tema ir, nežinau, irgi įdomu paliest
jie tikriausiai gali vienu šūviu daugiau, negu kad mes ten vienu rūšiavimo aktu padaryti, tai be abejo. Bet aš įsitikinus, kad mes, nu kaip, visi turim atlikti savo namų darbus. Ta prasme, mes kaip vartotojai ir kaip gyventojai turim daryti dalykus, turi daryti ir sprendimų prieimėjai, kurie nustato taisyklės, pagal kurias visi žaidžia, turi ir verslas daryti savo indėlį. Nu, kaip pasakyti, mes negalim vieni kit tiem permestą atsakomybės naštą, kad nu tik vartotojas. Mes tikrai labai mėgstam tą daryti ir praktiškai visas politinis spektras tą daro. Nes, nu, ta prasme, čia irgi aš kalbėjau su Vilke, kuri yra viena iš organizatorių protesto, apie kurį mes pradžioje kalbėjom, kad vėlgi tas tvarumo diskursas, kuomet viskas vartotojai permetinimi yra toks aišku žalingas, bet yra ir kita dalis, kad nukairėjai, pavyzdžiui, kai kada irgi mėgsta tiesiog visiškai sumenkinti individualaus veiksmo aplinkosaugos klausimais aspektus, kas yra gana keista, nes kitais aspektais jie to nedaro. Jie vis tiek sako, kad, nu, tarkime, dėl feminizmo klausimas. Jo, va, pavyzdžiui, dėl pasiskirstimo darbais, tarkime, namų ūkyje, kad, nu, dabar, pavyzdžiui, irgi sukasi tas klausimas, kaip čia būtų galima kompensuoti tą reprodukcinį darbą, bet kol jis nėra kompensuojamas kaip nors, nu, tai bent jau šeimoje pasidalinkime, kad nebūtų jok moteris viską daro. Čia jau yra kažkoks individualus klausimas. Arba apskritai dėl, na, ir dėl abortų, tarkim, irgi sprendžiama, nu, daugiau per individualią prizmę, kad tai yra žmogaus pasirinkimas, ką jis gali daryti, čia, jeigu kalbant apie kairiuosius. O aplinkosaugos klausimais, nu, tai prasideda mimai apie šiaudelius, iš esmės. Bet, nu, tu įsivaizduok, kairį, kuris paimtų ir paklaustum jo, o kodėl tu neprisidedi, tipo, namuose prie buities, kodėl tu nepadedi mamai, kodėl tu išnaudoji savo sugyvendinę žmoną namų ruošos klausimais ir save realizuoji jo sąskaitą. Įsivaizduok tavo atsakytų, kai ir jisis, oi, nežinau, man tai patogiau, man tai, nežinau, nu lengva, nu, man apsimoka kol kas, man būtų sunku. Reikėtų išmokti skalbimo mašiną naudotis. Nu, niekas nepriimtų tokio dalyko, bet kažkodėl su aplinkosaugos klausimu, tai ai, žinai, aš ten neperdirbėsiu visos ten naftos ir ten netvarių produktų, industrijų visų. Tai kam iš viso bandyti? Aš galiu savo, aš visiems jį pasakoju, gal jau kas nors bus girdėję, bet aš savo asmeniniu pavyzdžiu noriu pasidalinti. Aš gyvenu nuomojamam bute ir tas butas yra 3 aukštų name. Ir visas tas namas vienam šeimininkui priklauso, nu, vienam savininkui, jis visus butus nuomoja. Tai kai aš ten atsikrausčiau, teigiamai nustebau, kad pirmam aukšte ten stovi dulkių siurblys. Ir visi butai, kai reikia išsisiurbti, nusileidžia, pasiima siurblį, susitvarko bute ir gražina atgal tą siurblį. Tai iš šito sprendimo, aišku, pirmiausia išlošė savininkas, nes jisai ne 10 siurblių pirko į kiekvieną butą, bet vieną, sutaupė pinigų. Bet, pavyzdžiui, ir aš sutaupiau, nes aš atsikrausčiau, neturėjau siurblio, aš turbūt būčiau jį pirkusi, bet jis buvo jau ir aš irgi sutaupiau, nes aš jo nepirkau. Bet labiausiai, aišku, nu, mano galvo išlošė gamta, jeigu taip galima išsireikšti, nes nu, paklausa buvo sukurta vienam dalykui, vienam produktui, bet ne 10, kas tikrai galėjo įvykti. Tai iš tokio dalyjimosi sprendimo labai paprasto ir labai realaus gali gimti tokia labai visiem dividendą atnešanti nauda. Tai va, ką gali kairieji daryti, nu, tą savo požiūrį į neprivačią nuosavybę, o kolektyvinę, plėsti tokį, nu, labai paprastą ir būtinį lygį. Šitą rekomenduojam, jo. Dalintis, nu, ir dabar, va, gal kažkas iš kairių kritikuoja tą car sharingo paslaugą kaip tokią, bet iš tikrųjų, man atrodo, ateityje, neatsisakant civilizacijos ir komforto, kurį mes esam sukūrę, dalymasis ir yra tas sprendimas. Kad mes, nu, taip turbūt bus daugybė situacijų, kada mums reikės naudotis automobiliu, bet gal tada naudokimės tuo nuomojamu, kai tas vienas daiktas tarnauja ne tau vienam ir 80% paros laiko ar ten dar daugiau stovi nenaudojamas, tiesiog stovi. Jo. Tai gal mes, nu,
užtikrinkim, kad jeigu jau jis sukurtas, pagamintas, tai tarnautų kuo ilgiau. Ir dabar tas persikelio, pavyzdžiui, net aukštosios mados namai, parduotuvės siūlo išsinuomoti tau rankinę, ne nusipirkti, o išsinuomoti. Savaitgaliui, savaitėjai, mėnesiui, gal pusiai metų, bet su sąlyga, kad tu, kai tau jau matysi, jog nebereikia, gražinsi. Jie jį sutvarkys, prisiūs ten kažkokį siūliuką ar užtrauktuką, atsilaisvinusi ir vėl išstatys naudojimui. Ir vėl jį kažkai, tai vietoj to, kad tu nusipirksi į balių vieną, ir visą laiką pragulės stalčiai. Bet jie. Taigi čia yra ekonomikos sabotažas. Nesgi tu net tada negamini pastoviai naujų dalykų ir neparduodi. Kaip ta ekonomikos tada ratas tai sukti? Mes turim per visą tą mokestinę sistemą padaryti taip, kad apsimokėtų ne perleisti nuosavybę kažkam, o teikti kaip po paslaugą viską. Vat skalbimą. Ne skalbimo mašina man reikalinga iš tikrųjų, bet nu, švarūs drabužiai. Tai reikia mums pirkti skalbimo paslaugą, o ne daiktą. Ir tokiu būdu galbūt ir daugiau darbo vietų galėtume sukurti ir uždirbti ne iš išteklių per pardavimo, o iš va, tos pridėtinės vertės per darbą, čia per paslaugą. Iš karto vaizdinys kaip draugė. Pasako, kad Švedijoje daugia būčio namo pirmam ten ar nuliniam aukšte yra skalbimo mašinos, kur visi gali atsinešti savo rūbus, išsiplauti ir panašiai. Taip. Lyginimo lentos, pavyzdžiui, kaip tau dažnai reikia namuose lyginimo lentos, turbūt ne taip dažnai. Labai nedažnai. Reikėtų ją pirkti, bet kartais, tais ratais kartais, kai tau reikia, jinai galėtų būti prieinama. Jo. Patinka? Pasidalink su draugu ir kaimynė. Sek šį naują YouTube kanalą, paspausk varpelį, pamatyk daugiau dalykų. Gerai, tai mėly podcasto sekėjai, klausytos ir geradariai, geradarės ir remėjai. Ačiū, kad remiat ir kad tai darot ir kviečiam nesustoti ir remti mus toliau. Kaip jau buvo minėta, dalinimasis yra labai svarbu. Dovidui M. norėtumėm padėkoti, kuris po paskutinės podcast'o serijos prisijungė prie mūsų remėjų. Padėkoti ir pasakyti ačiū tiems, kurie jau tai daro. Vėlgi pakviesti remti. Podcast'as ir visas GPB projektas yra išlaikomas iš susirūpinusių sekėjų ir palaikytojų ir bendruomenės, tai be jūsų nebūtų mūsų, banaliai skamba, bet taip yra. Ir jo, likit kartu, kas negalit prisidėti finansiškai, visą laiką galit prisiminti, kad pagalba gali ateiti tokiam paprastom formom kaip pasidalinimas, parekomendavimas, žodžio geros skleidimas apie mus. Ir norim padėkoti už galimybę filmuoti šitą podcast'o seriją Linui Kronauskai, kuris mus priėmė savo kukliuose apartamentuose šiandien šį vakarą. Tai dalis dėkui jam už šitą galimybę pakeisti truputį podcast'o lokaciją ir erdvę. Taip va, ačiū Linai. Jo, bet šiaip aš irgi galvojau, kad iš tikrųjų, kai mes, ką mes dabar kalbame, irgi primena vis dėl to tam tikrą kairį diskursą, kuris nėra blogas, bet ta prasme, kad galbūt žmonėms ne visada tų prekių tiek daug reikia, o jiems reikia būtent patenkinti tam tikrus poreikius, ir jos dažnai ir galima patenkinti, ne per gaminant daug šlamšto, o per kažkokį tai dalymąsi, ką kalbėjo Jeva, bet nu, aš šiek tiek nusuksiu į kitą temą, bet mes čia apie automobilius šiek tiek kalbėjom ir aš vis tiek netaip senai dar Vilniuje gyvenau ir kiek aš matydavau grupėse gyventojų pasipiktinimo dėl siaurinamų gatvių arba kad Šimašius toj paskutinį automobilį iš jų atims. Ir ta prasme, labai nemėgstu, kai prie visko yra prikišinėjama sovietmetis, bet blemba, ten nu, sunku neižiūrėti to diskurso, kad jie jau įsivaizduoja, jog tuoj ateina žalesis sovietmetis, kur iš jų atims automobilį ir jie suponuoja tą tokiam rednekiškam kapitalizmui, kur nu jav yra labai stipriai automobilizuota, kad va čia bus mano laisvė tokia ir iš manęs laisvė atima. Jo. Ir čia aš irgi nežinau, kaip aplinkosaugininkam, kairiesiam aplinkosaugininkam, nu visiems, kaip
atšauti šitą stiprų laisvės argumentą, kuris yra ypač stiprus Lietuvoj. Nes pas mus nu, yra ta, tam tikra rednekiška kultūra laisvės, jį, ho, tipo, nu, žinau. Jo, jo. Kad nelyskit prie manęs ir nevaržykit manęs. Bet čia yra, nu, vėl, tapsime, čia tiesiog reikia daugiau atitinkamo propagandinio darbo. Gal skatinant tą supratimą, kad laisvė gali būti negatyvi. Tiesiog, kad laisvė nuo prievartos, kad tiesiog palikit mane ramybę ir aš noriu gyventi kaip, nu, kaip noriu. Nu, kažkokios išorinės prievartos nebuvimas. Ir tada yra laisvė kažkam, tai laisvė susibūrėti, laisvė, nežinau, inicijuoti kažkokius dalykus, laisvė gyventi kartu, laisvė, nežinau, nuo bazinių, ten, nežinau, poreikių, alkio, gyvenimo be pastogės ir panašiai. Laisvė nuo reikalo nusipirkti automobilį. Jo, šitą laisvę labai būtų gera. Čia tas, jo, tas negatyvių ir pozityvių teisų diskursas ir tiesiog Lietuvoje man atrodo, kad labai tos negatyvios teisės, tai yra teisė palikit mane ramybėje, labai dominuoja. Taip, aš manau, pavyzdžiui, kad jo, ten kokia laisvės nuo mokesčių diena yra absoliučiai antivalstybinė idėja, yra antivisuomenė idėja. Bet tai yra, vat, toks simbolis tos negatyvios laisvės, kur neapmokestinkite manęs ir palikite mane ramybėj ir netrukdykite mano tam gyvenimo būdui. Tai, nu, nežinau, man įdomiau kalbėti apie laisvę kažkam, ką mes galėtumėm veikti, arba, nu įsilaisvinę nuo tų bazinių kažkokių poreikių nepatenkinimo. Žodžiu, reikia parodyti, kaip automobilis šiuo atveju aptarinėjimas tave įkalina. Kaip jis tau, kiek naštos jis tau atneša, tu kai važiuoji kažkur, reikia ieškoti, kur parkuot. Ir tu negali šiaip vat išeiti kažkur, nes tau reikės jį pasimti. Nepalai, aš tai pavyzdžiui ir taip ir galvoju, kad aš, nu, kodėl, pavyzdžiui, manęs, aš nevairuoju ir manęs klausia, kodėl tu nevairuoji, tai aš tada pradedu vardinti, kad man reikėtų galvoti, kurį parkuot, man reikėtų ten galvoti apie degalų kainas, apie tepalus, apie ten mechaniką, apie dar reikėtų pasistengti, išmanyti, kaip ten viskas veikia, nes aišku, jeigu tu neišmanysi, nu tai kaip tu neišmanysi, tugi turi mašiną, tugi turi žinoti, kaip ši, kas čia, ką tu čia turi. Visame, kad atsiranda N papildomų rūpešių ir aš tiesiog galiu sėsti į autobusą, neišmanyti iš tų dalykų, kurie man yra neįdomus, nežinoti ten nieko apie antifrizus, tepalus, degalų, visokios rūšis, jų kainas ir panašiai, sėsti į autobusą ir nuvažiuoti tiesiog be parkės ten, kur man reikia. And that's it. Ir aš šiaip labai mėgstu tą laisvę. tai va. Tai jo, aš, jo, man atrodo, čia yra labai... Veiktų šitas, tai reikia dažniau apie tai kalbėti. Jo. Ir tuos pinigus, kuriuos išleidai ten mašinai, tu gali išleisti, nežinau, kelioniai kur nors, kelioniai naktinių traukinių, ekologiškų transportų, ne lėktuvais, noriu pabrėžti. Jo, manau, nes pavyzdžiui, su medum, nu, aš netikiu, kad čia žmonės, pavyzdžiui, vartoja medų, nes jie mano, kad, nežinau, kad jiems to ant tiek skanus medus, kad jie tiesiog negalėtų apsieiti be medaus. Ar ten jie čia piktybiškai bando sunaikinti mūsų planetą. Aš manau, bent jau šituo, pavyzdžiui, klausimu tiesiog trūksta tos žinios, kad nu, mūsų prijaukintos naminės bitės jos antie gerai renka nektarą, kad jos netlieka, dabar vėl ką mane suims, bet polinavimo. Just say it. Jos neapdulkina gėlių ir kitų žiedų augalų pakankamai gerai, jos tiesiog surinka nektarą ir išeina. Ir jos taip sukelia gan didelę konkurenciją laukiniam bitėm, laukiniams apdulkintojams. Ir iš to ateina problemas, tai manau, didelis aspektas yra tiesiog švietimo. Reikia žmonėms įkišti, kad nu, tai yra blogai ir įmanomas geresnis pasaulis.
įmanoma pasigaminti maistą vis tiek skaniai, net ir veganiškai. Tas irgi svarbus aspektas, receptai, kuriuos reikia mokinti žmonėms. Šitas eitų, man tik šitas. Ir mes labai organiškai prieinam prie to, nuo ko pradėjome, nes šiek tiek apginant bet kurį ministrą ar, nežinau, ar valdžios žmogų, reikia suprasti tai, kad tas, kuris priima sprendimus, jis patiria spaudimo iš visų interesų grupių. Ir jis turėtų šiaip ant tiek turėti daug drąsos, ir, nes tos interesų grupės nebūtinai visos veikia taip, kaip mes tiesiog ateina prie Seimo su plakatu. Ne, jie veikia ir kitokiais metodais, ir iš tų vat, konspiracinių teorijų, ir iš mafijos filmų, ir ne tik. Tai ką turėtų daryti, norintis pasiekti pokytį, tai masiškiau pasistengti atstovauti savo interesą. Nes vat, jūs paminėjote aplinkos ministrą, tai tiek yra suinteresuotų ir atliekų verslų, kad atliekų vis dar būtų daug ir būtų ką deginti ir ką į savartynus vežti, nes nu, tai irgi yra verslas. Tiek daug yra suinteresuotų turėti daugiau medienos žaliavos ir taip toliau. Ir tiek mažai tų, kurie suinteresuoti kažkaip kitaip, arba ne tiek mažai, bet jie netokie garsus yra ir neturi... Netokie pinigingi ir panašiai. Mes tai visai nepinigingi. Bet turim kažkaip tą savo nu, balsą įgarsinti, nu gerai ne pinigais, bet tada vat kažkokiais kitais veiksmais, kad ir tuo ateimu į protestą. Tai jeigu mūsų vis ateis daugiau, tai ir tam ministrui, kuris kartais galbūt ir nori nu, pasielgti aplinkai draugiškiau, bus lengviau save pateisinti prieš tuos mafijinius interesų lobistus, kad nužiūrėk prie mano langų, man tuo išdaužys langus, tu pažiūrėk, kiek daug žmonių nori. Tai mes turim suteikti realiai ministrui stogą nuo mafijos. Taip. Okay. Aš iš dalies gal... Bet ir kaip tai skambėtų. Jo, gal iš dalies, aš irgi pagalvojau, kad, nu, tipo, nu, gerai pasakysiu Gentelas, tai tiesiog, nu, man daugelis jo sprendimų, nu, keisti atrodo, arba ką jisai kalba, bet iš kitos pusės būna to kažkoks blyksnis, kuris pasako kažką logiško. Nu, tarkime, dėl tų kailių fermų draudimų, jisai šiaip tai buvo už, ir šiaip dėl gyvūnų gerovės klausimo atrodo, kad ten, nu, nėra žiauriai blogai su juo. Bet tada, kai prasideda kalbos apie miškų kirtimus, tarkime, arba apskritai apie medžių kirtimus, netgi miške. Tai nuvažiuojame į kažkokį tai, nu, absurdą tiesiog. Tai galvo tas ir yra, kad vietomis tie interesai atrodo, kad nugali ir tiek. Nu, komerciniai interesai dažnai. Ir tada reikia to spaudimo, bet tada mes irgi kalbėjom. Man patiko Naglio mintis, kad reikia Alex Jones, tipo Lietuvos aplinkosaugos idėjimui. Bet aš dabar pagalvojau, mes iš viską nors turim kaip veidą šiuo metu. Nes jeigu man reikėtų įvardyti, kas yra aplinkosaugos veidas Lietuvoje, aš nepasakyčiau, kas tai yra. Nes bet gal atrodo, kad kiekvienam proteste vis kažkas kito. Nu, bet gal tai yra, gal tai nėra blogai, gal tai nėra blogai, kad nėra kažkas vienos centrinės figūros. Ir nes tada visi sudėtų savo viltis ir expectations į tą vieną figūrą ir sakytų, nu vat, yra šitas padarys, tai gal, nežinau, aš nematau automatiškai, kad tai turėtų būti arba kad to reikia, arba kad tai yra blogai. Aš sakyčiau, aš kalbėjau prieš tai apie LGBT aktyvizmą, ne, ir Lietuvos piliečių nuomonė nu, yra daug prastesnė negu aplinkosaugos klausimais, ar ne, nu, ta prasme, ir... Vis tiek, jeigu kalbant apie LGBT aktyvizmą Lietuvoje, yra tam tikri veidai. Nu, yra Raskevičius, ten Simonko, visa kita. Nesakau, kad šitie žmonės yra puikus veidai ar kažką, bet jie bent jau susilaukia tada dažnai negatyvaus dėmesio ir tada tą klausimą palaiko dienotvarkėje iš esmės. Ir dėl to aš manau, kad veidų turėjimas yra gerai, nes tai padeda išlaikyti tą klausimą kažkiek dienotvarkėje. Kalbant apie Simonko, pavyzdžiui. ir gal yra čia tokia bėda, kad tada tie aplinkosaugos klausimai jo sunkiau išvaikyti dienotvarkėje, nes tiesiog nėra to žmogaus, apie kurį ten žiniasklaida galėtų rašyti ar cituoti, ir tada, nu, tiesiog tada lieka tokia masė, o apie tą masę, nu, masėje sunkiau tiesiog išvaikyti tą dėmesį, gal, sakykim, taip. Ko mes bijome? Tik asmenybės kulto, kada atsiras klimato Stalinas kažkoks, kurį visi čia garbins? Nu. Ne, Stalinas, man tiesiog, aš labiau galvoju apie tai, kad, nu, vat, žmonės tiesiog deleguos tas problemas vienam kažkokiam tai simboliniam asmeniui, kad, vat, jis yra, jis ten ir sutvarkys. Man, aš galiu daugiau čia labai nesistengti, nes, nu, vat, yra kitas žmogus, kuris čia viską pakeis.
Tai aš šito prisibijočiau aspektą arba scenarijus. Kad visas aktyvus įsitraukimas šito klausimu nedingtų. Ja. Ne, bet aš tiesiog galvojau irgi, vat, kai sakiau apie negatyvų dėmesį, kad Greta Thunberg, nu vėl, Naglis sakė, kad Lietuvai nereikia Greta Thunberg. Aš irgi nesakau, kad reikia, bet faktis toks, kad jinai taip daug pozityvaus dėmesio susilaukė, bet daug ir negatyvaus. Ir tas negatyvus dėmesys, kuomet koks nors Matt Walsh ar ten kokie nors kraštutinės dešinės idiotai ten kažką apie ją kalba, tai irgi vis tiek patraukia tą klausimą į dienotvarkį. Aišku, irgi tada, kai kada jos pačios asmo gali nustelbti tos klausimus, apie kuriuos jinai kalba. Nu ir tada, aišku, mes prieinam prie to, ką tu sakei, kad tas vienas deleguotas žmogus gali šiek tiek perimti visą tą klausimą, sakykime. Tai bet aš kažkaip matyčiau poreikio, kad galbūt čia yra viena problema, nes aš pat prisimenu, buvo tas, mes irgi apie tai kalbėjom prieš podcastą, kad buvo tas protestas dėl miškų kirtimo, kur ten ne per daugiausiai žmonių susirinko ir ten žiniasklaida citavo kažkokį menininką, kuris buvo kaip organizatorius, aš nieko apie jį nežinau, bet problema, kad aš niekad negirdėjau, kas jis toks prieš tai. Nu, jis visiškai neatpažįstamas žmogus ir aš esu žmogus, kuris pakankamai daug, sakykime, to domisi. Bent jau tikrai daugiau negu vidutinis žmogus. Bet jeigu citavo, tai gal ir gerai. Bet supranti, kame yra problema. Nu, čia ir su rinkimais taip pat yra. Aš pavyzdžiui, nu, aš deklaravau, kad aš esu politikoje šiek tiek. Tai būna, kad tu, kai agituoji, pasibeldi į duris pa žmogų ir sakai, nu, labą dieną, aš čia planuoju kandidatuoti, aš čia tokia ir tokia. Žmogus pasižiūri, sako, aš tavęs nežinau ir aš už tave nebalsuosiu. Bet tai sakau, tai aš ir atėjau susipažinti ir prisistatyti ir panašiai. Tai tada ganasi užburtas ratas, kad nu, aš nepalaikysiu arba nepatikėsiu kažko, nes aš anksčiau apie jį negirdėjau. Ja. Tai tada nu, toks, nu, tai, o kaip pramušti tada tą užburtą ratą? Tu turėtum, jeigu tu norėtum išspręsti problemą, tu būtum turėjęs atkreip labiau dėmesį nei tai, ar tu žinai tą vaikiną ar nežinai, bet apie jo argumento svorį, nu nebūtinai jis neteisingai kažką sakė, jeigu jis yra nežinomas ir anksčiau nekalbėjęs apie tai. Aš nesakau, kad jisai kažką blogai sakė, tiesiog ir nekaltinu jo, jeigu pasirodė, kad kaltinu, tai nekaltinu, šiaip vis tiek gerai, kad daro ir čia man gėda, kad aš ten nebuvau, bet... Bet tiesiog, nu, matau tą problemą, kad kažkokios lyderystės, nu, gal trūksta. Nu, mano požiūriu, nežinau, galbūt skamba irgi labai nekairiškai, kad aš čia kalbu, kad reikia kažkokio vat, vieno matomo žmogaus, kuris suktųsi pastoviai, bet, nu, aš tokį poreikį matau. Aš dar anksčiau truputį galvojau, kad gal su ta aplinkosaugos darbotvarkė yra tokia bėda, kad... Jeigu mes turim, ten, nežinau, mokytojus tokius ar ne, jie turi problemą. Tai, nu, tarkim, mokytojus, jie turi problemą ten viešo transporto darbuotojus, kurie ten irgi turi savo problemas profesinės. Tai kaip ir labai aišku, kas turi problemą. Nusimai, yra labai, tu labai gali aiškiai pasakyti, kad vat, yra konkreti labai apibrėžta grupė žmonių ir jie, nuo kažko tai kenčia ir yra dar ten tikriausiai jų darbdavys ir ten galima, žodžiu, eiti reikalauti atsakomybės. Kai apie klimatą kalbam, tai gerai, gal yra labai gal yra ten aiškesni žmonės, kurie, nežinau, kenkia, nu ten, nežinau, nors įmonių savininkai, taršių ir panašiai, bet tada, kai galvoji, vat, kas yra ta grupė, kuri kenčia, tai visi kenčia. Ir tada jinai ta problema kaip ir, nu, jos mastas, aišku, yra didelis, nes visi, bet tada kaip ir nebėra to konkretumo, kas čia turėtų eiti. Visi turėtų eiti, bet, vat, nu, tada truputį sunkiau apie ją mąstyti ta prasme, kad, nu, vat, kas čia turėtų būti tie, kurie turėtų būti suinteresuoti, kaip, vat, interesų grupė, kuri, ar ne? Na, čia gal tas atvejs, kai kalbė apie viską ir kalbė apie nieką tuo nu, pačiu metu. Vat. Nes per platu tiesiog, visi žmonės. Jo, tai... visuomenė, ar ne? Ir tada labai sunku kažkaip pasakyti, taigi, kad čia tavo problema yra. Gal tada lengviau ir permintinti, jeigu visos visuomenės tai ir ne mano. Taip. Nu, va, čia toks, jo, tokia, man atrodo, gal čia irgi, tai irgi truputį žaidžia. Nes tada, aišku, mokytus gali mobilizuoti, arba ten
Nes mokytojai gali suprasti, kad niekas kitas neįs už juos, ta prasme. Ja. Ja. Ir netgi lengva mobilizuoti kažkokį tai pasipiknimą prieš mokytojus, ten paminėti, kad tas mokytojas prastai dirbo, arba jie pastoviai reikalauja, kiekvienais metais reikalauja, o ar jie svarbesni už kitus. Ja. Nu, jeigu tu esi... Žinai, dar su kuo rezonuoja, ką tu sakė apie tas emocijas labai, tai irgi dar vienas pavyzdys, fejerverkai ir fejerija. Mūsų organizacija ilgą laiką kalbėjo apie tai, kad fejerverkai, pinigų taškymas į orą tai viena, plus tarša tai kita ir taip toliau, bet pradėjo plačiau šita tema eskaluotis tada, kai atsirado argumentas dėl gyvūnų. Paukščių, ar ne? Dėl gyvūnėlių, pirmiausia, šuniukų, kurie labai bijo to staigaus garso, ir Ukrainos pabėgėlių. Kad jie, kai išgirsta tą garsą staigų, tai jiems sukelia neigiamas emocijas ir taip toliau. Tai kai tapo labai, nu taip va, apčiuopiama ir pradėjo tas gailestis, kad gyvūniukai, už kuriuos niekas nepastovės daugiau, ir tie vargšai vaikai iš Ukrainos, tai tada kažkaip ir pavyko mobilizuotą dėmesį ir va tą fejeriją, tu Nagli irgi, man atrodo, buvai Vingio parke proteste pernai, gal ir ne, nu nesvarbu. Užteko to, nepaisant to, kad mes 10 metų apie tai kalbėjom, kai atsirado du šitie nauji argumentai, labai aiškus ir apibriežti ir apčiuopiami, pavyko pasiekti tai, kad fejerijos Vingio parke šiais metais nebebuvo ir tikiuosi nebebus. Tai ką norėjau pasakyti, kad tu esi teisus, kai apibrėži tavo labai arba nuskriaustą grupę labai labai konkrečiai, arba tą, kuri gauna naudą labai labai konkrečiai, tai tada galbūt taip susegmentuojant ir lengviau pasiekti pokytį. Nu jo, nu čia tiesiog tokia wild guess, bet man atrodė, kad net jeigu yra mokytojas, tai vat jis žino, kad aš mokytojas, jeigu aš mano kolegos neis, ten į protestą, tai daugiau nieks neteis. Jeigu tu ten tiesiog kalbė apie aplinkos saugą ir kažkokius panašius dalykus, tai gal yra tas galvojimas apie pakeičiamumą, kad aš, nu, aš nenueisiu, bet tikrai kažkas kitas nueis. Nes visiemsgi čia rūpi ir visiems svarbu. Ir nėra to, jeigu ne aš, tai daugiau niekas kitas. Nes tas pūlas galimų dalyvių protesto yra labai, labai didelis. Tai va, tai čia gal tokia jo, gal nors dalyvių, tai protestuose susijusiu su aplinkosauga niekada labai daug nebūna. Nu tai va, paradoksas tame, kad kai visi galvoja, kad čia tikrai bus tų dalyvių, tai tada ir mažiau. O, jo, vat... nes keista iš tikrųjų, nes tavrėsime, atsiprašau, kad vėl prikišinėjau LGBT klausimą, nu bet tikrai, nu ten susirenka, dažnai žinau, daugiau žmonių, nors tipo visuomeniai palaikymas, tai nu ten 30% kokie. Ir vis tiek, bet gal tada ir yra tas įsitikinimas, kad nu, daugelis neįstė, aš ateisiu iš tų 20%, kurie palaiko, tarkime, nuosekliai LGBT teisės ir taip toliau. Jo, nu, ir čia yra įdomas pavyzdys, nes ateina ne tik tai pačios bendruomenės narėje, ne, bet ateina ir tie, kurie palaiko. Tai, bet vat, ateina tada, kada yra konkreti ta grupė, jie mobilizuojasi ir tada kažkaip dar sugeba pritraukti kažkokiu tai magnetu ir kitus, visme, kurie nėra tiesiogiai susiję arba visme, nėra tiesiogiai suinteresuoti. Čia aš nes, ai, sorry, kad pertukau, tu sakai. Nes kenčia tau patinkantys žmonės, kenčia tavo bičiuliai. Tai su klimatu, kadangi yra ta problema, kad labai labai bendra kenčiama auditorija arba gali tiesiog bendrai referuoti į globalius pietus, kaip labiausiai nukenčiančius, kas vis tiek liks žiauriai abstraktu, bet tai bent jau su gyvulinė produkcija, kas padėta, tai žinau daugelis žmonių, kurie veganai, ne veganai dėl čia priežasčių, kurias aš čia minėjau, ekologinių, jiems visas tas velniop, kas padeda, tai suprasti gyvūnams, mieliems, kurie tiek pat protingi, jeigu neprotingesni negu žmonių mylimi šunis, kaip jie kenčia, kai jiems pjauna gerklės. Ja, tu myli savo šunį, tu nenori, kad jį kažkas suvalgytų. Jo, ar dėtų į dujų kamerą. Šiaip prieš tai per vieną kažkurį epizodą buvo kalbama apie tos call Russia ir apskritai apie tą tokį aktyvizmą naują, kuris čia prasidėjo nuo Ukrainos karo
ir kaip atranda aktyvizmą naujus sluoksnį, ir ten buvo paminėta tokia gera mintis, aš nežinau, ar tu, Karolis, sakė, ar kažkas kitas, bet kad dalis buvo jau tokių akcijų, ten tapino tą vieną akciją, kažkokia buvo dėl, jau ką ten, dėl Seimo nario, 17-18, aš nebeprisimenu, bet kad dalis tų tokių protestų tapino organizuotų buvo iš esmės be reikalavimų, ir būdavo tokie tiesiog ateinam ir čia toks fainas vaibas kažkoks. Mhm. Ir gal čia irgi aš žiūriu tą reikalą, kad per tos aplinkosaugos protestus, kuomet yra konkretus reikalavimai, kuomet yra ne tiek daug dažnai žmonių, neišeina žmonėm pasakyti, kad o čia fainas vaibas, aš pašėrinsiu, kiek pas mane čia draugų priejo ir susikelsiu į Instagramą. Ir čia aš irgi matau tam tikrą mūsų protesto kultūros problemą, kad labai daug tų protestų yra pagristi, ne kur būna daug žmonių, pagristi kažkokiu vaibu, kažkokiu noriu priklausyti kolektyvui, o dažnai ne kažkokiais konkrečiais reikalavimais. Arba jeigu kalbant apie protestus į kitą pusę, tai buvo tas pirmasis šeimų maršas, kur ten suėjo 10 tūkstančių žmonių, tu paklausi jau, kodėl jūs čia atėjot ir gauni 10 skirtingų atsakymų, nes jie visi atėjo tiesiog pavaibinti iš esmės. Tai, ja. Tai va, aš irgi nežinau, kaip šitą klausimą reiktų įveikti aplinkosaugos aktyvistams, nes iš dalies tu nenori, kad ateitų žmonės, kurie nesupranta, kodėl čia atėjo, bet iš kitos pusės tai labiausiai žmonės ir traukia tiesiog ateit pavaibint. Nu, aš tai šitą vadinu tokiu smulkiu buržuaziniu aktyvizmu, kur tau rūpi neįspręsti tam problemą būtinai, bet pasijausti gerai, kad tu kažką padarėjai ir esi tas geras aktyvus pilietis ir užsidėjai tą kryželį, varnelę ir kad, nu, vat, aš, va, dar jeigu mane parodys per televizorių, tai iš vis protestas labai man pasisekė ir aš labai džiaugsiuosi, kad sudalyvau, ne, bet nežinau, čia kaip buvo su, va, aš irgi kritikavau kažkuriame epizode serijoje, kad ten protestą prieš tą nukirstą ąžuolą, kad jisai buvo ten toks pasipiktinimas buvo reiškiamas ir žvakelės degamos. Ir tada, ar buvo koks nors protestas, kai buvo skirta ta kelių tūkstančių eurų bauda? Visme, ar tai buvo toks vienkartinis parodymas, kad mes vat esam aktyvūs piliečiai, mums šiol rūpi tas medis, bet tada, kai jau buvo finaliniai akordai, dėliojami akcentai, aš negirdėjau, kad kas nors būtų... Ten buvo labai daug iš tikrųjų su to visu, jeigu tai galima vadinti protestu, man irgi buvo tokių dviprasmiškų jausmų, nes taip. Iš dalies faina, kad žmonės atėjo dėl apginti medį, tai tas faina. Ir jų daug buvo ganėtinai, nu, palyginus jo. Kaip akcijai susijusiai vienai ir kitaip su aplinkosauga ar kažkaip, tai daug žmonių buvo. Bet iš kitos pusės suerzino, vat, kad tu paminėjai ką tik, o kitas dalykas, kad tai grinai buvo toks not in my backyard aktyvizmas, kur jo, po mano langais nukirto medį, tai vat, aš ateisiu pasipiktinti, o tu tarpu, nu, o kas miškuose dedasi? Nu, ta prasme, yra žmonių, kurie, aišku, ir prieš tai protestuoja, bet nu, jų daug mažiau. Ir aš nežinau, kiek buvo persidengimo tarp tų žmonių, kurie atėjo pasipiktinti vienu keliais ten medžiais po langais ir tarp tų, kurie piktinasi tais ale sanitariniais skirtimais, kurie nu, panašu ir per damstinius teniais ir taip toliau. Nu, bet kita vertus, aš nežinau, gal ir pasenau biškį, bet ir galvoju taip, kad net ir tai padeda, nes... Man atrodo, tai yra toks, čia žinai, ir tą patį marksizmą gali prisiminti, kad na, gerai, visi tie kapitalistiniai, buržuaziniai dalykai, jie veda į kažkokį tai aukštesnį, geresnį levelį ir nu jų reikia, tarsi reikia to, reikia to buržuazinio susirūpinimo, kuris išvestų kažką tai gatves ir galbūt vėliau tai duos stimulą dar daugiau, dar didesniam veiksmui, platesniam įstraukimui ir panašiai. Man atrodo, kad tie žmonės, kurie ateina į va tokį protestą, jie gal yra labiau linkę vėliau ateiti ir į dar kokį nors protestą, kur bus dar konkretesni reikalavimai išsakomi ir panašiai. Kad, nu, tarpsime, turiu meni, kad aš manau, kad tai bildinasi po truputį ir kad, nu, jeigu kas nors atėjo savo pykčio išreikšti ir pasijausti geriau, į protestą, tai fine. Nusime, galų pagaliai, tai vis tiek turės kažkokį gerą akumuliacinį efektą. Ir nežinau, aš kažkaip išmokau ne tik piktintis šitų dalykų, bet ir pamatyti kažkokią tai pridėtinę šitų smulkių veiksmų. Man nesupras manęs neteisingai, aš dėl to ir sakiau, kad dviprasmiški jausmai, nes man buvo ir daug džiaugsmo, ir tam tikro nusivylimo šitoje vietoje. Nu, kad tikrai buvo faina, kad tiek žmonių atėjo ir dėl to tokio įvykio tiesiog na, tie keli aspektai irgi užknisa.
Bet šiaip tai tas not in my backyard apskritai yra labai stiprus momentas Lietuvos protesto kultūroje, čia ne tik apie aplinkosaugą kalbant. Ir aš tik tai visada labai viliuosi, kad tai iškels, kad nors ir tas, nors ir kvaivai būna su tais not in my backyard protestais, kad tai iškels kažkokias problemas. Nes dabar, pažiūrėjau, irgi not in my backyard pavyzdys, kur Domeikavoj ten tos pusiaukelis namus atidarinėjo ir kur pagaliau prasidėjo klausimas ten dėl, kaip turėtų vykti ta integracija. Aišku, labai kvailai, labai diskursas plėtojimas reakcingai dažnai, iš dalies ir žiniasklaidos pagalba, bet bent jau užsisuko šitas klausimas, kad tipo, ne kažkaip abstrakčiai apie integraciją kalbama, o kad apie, kalbama jau apie integraciją tų nu, bendruomenėse, tų žmonių, kurie iš kalėjimo išeina ir gerai, kad prasidėjo pagaliau tas klausimas, nes nu, čia turbūt reikėtų atskiro epizodo apie tai, kaip siaubingai yra blogai su baudžiamąja teisė ir kalėjimo sistema Lietuvoje. Reikėtų. Gal ir... Tai nenutolstant nuo pagrindinės žinutės, ateikite šeštadienį į Vinco Kudirkos aikštę į protestą. Kelintą valandą? Šeštadienį? 12. mums jau rodo šitaip. Aš suprantu, tai aš dar neužsienio. Ar norėtumėt kažkaip rezumuot, gal trumpai, gal final thoughts, kaip turit? Mes paprastai nedarydom tokio rezumavimo, bet galim šiaip. Nu, taip, aš nežinau, kodėl aš sakau, mes nedarydom kažkaip pirmą kartą, nu, bet anksčiau nebūdavo tokio rezumavimo, bet galim kažką rezumuoti, nežinau, ką mes išsiaiškinom per tiek laiko. Gerai, gerbkime kolegų darbo valandas, nežinau. Tai aš apibendrinčiau galbūt iš tos pusės pakviesdama dalintis, nes kai mes išmoksim dalintis, tai mes labiau tausosim ir čia gali būti tas labai apčiuopiamas konkretus veiksmas, kurį tikrai, tikrai galit padaryti. Ir surbliais, ir mašinom visokiom. Ir įrankiais. Ir maistu. Paslaugom. Taip. Jo. Tai jo, dalinimasis, man atrodo, šiaip galėtų būti vienas tų tokių tikriausiai jo, kai labai kairuoliškų pasiūlymų. Žodžiu, dalinkitės ir dalinkite žinią apie protestą ir ateikite į protestą. Va. Laiko turite mažai. Jo, aš irgi tada rezumuosiu apie protestą. Netikėkite tą idėją, kad kažkas padarys už jūs kažką. Nu, ta prasme, manau, kad kairiam diskurse tas prisėmimas savo atsakomybės dažnai nėra tiek akcentuojamas, bet iš tikrųjų aš neatskirčiau šitų dalykų asmenės nuo atsakomybės, nuo kažkokių sisteminių pokyčių, kaip dažnai daroma yra. Vienas iš vienas seka kitas ir tiesiog tai apie tai linkėčiau pagalvoti iš tikrųjų ypač auditorijai, nes nu vis tiek mūsų gal klauso ten kairėjai visokie kaip aš pats, tai nepermetinėt atsakomybės kitiem. Atėjai šį šeštadienį 12 valandą į Vinco Kudirkos aikštę ir kartu išsireikalaukime tvaresnės ateities. Man tikrai reikia atsigerti vandens.